is to open the conference of sharing practices as the final stage of our teacher training program, Technologies and the Classroom 2023, giving students wings in the digital classroom, which is partly supported and financed by the British Council Lithuania and run by two highly professional lecturers from the UK, Joe Dale and Esmeralda Delgado. Dear audience, you're invited to react to the panelists and presentations by using emoji in the chat or the questions and answers section, to greet, to thank, and also you're invited to ask questions, and we will ask every panelist to have a look at the questions and answer when and if they can. The working language today will be English at the beginning of the first hour, and later on we will switch to Lithuanian, as we also appreciate teachers of other subjects who are not so confident in presenting English, but would like to share their tools they find valuable and worth using in lesson. So everyone, please grab a coffee or a tea, prepare notes, as you will learn lots of interesting tools and ideas to be a smart teacher today. I would like to say several words about the course. Such a course has been run for the 8th year already, and has grown hundreds of Lithuanian teachers into digitally smart teachers to use IT tools in classes to boost students' performance, to connect communities, to provide gender and nationality equal opportunities, to develop critical thinking, creative problem-solving skills, and many more. Now I'm inviting the Director of Public Service Language Center, Audronė Užkelienė, to greet the participants and say why we initiate this project and what value it brings to the Lithuanian community of educators. Good afternoon all. On behalf of the Public Service Language Center, it is my great pleasure to welcome you all at this final conference of Teacher Training Program, Technologies and the Classroom, which is just a small part of a big social partnership program provided by the British Council. And we are happy to be part of it for almost since its beginning in 2016. And we greatly value the British Council partnership and cooperation in many fields that has lasted for 3 decades already. And our institution has gained experience and I would say also reputation due to this cooperation. Today, as Asteria mentioned, we are honored to have 2 guest experts from the UK, Joe and Esmeralda. Welcome. We are glad to have you. And who most of you know from the webinars, and who will share their insights on the most popular and most widely used digital tools in classroom today. And later, of course, our teachers from different schools in Lithuania will share their good practices with the rest of us. Our special thanks to the British Council for this opportunity to be part of this worldwide program. And I do hope that Technologies in Classroom, run by the Public Service Language Center, has also contributed to the added value of the people-to-people program. What concerns our institutions, we have benefited a lot from it. My special thanks to one more person is to Asteria Rudienė, who has been playing the first violin in this project and who encouraged hundreds of teachers from Lithuania to not to be afraid, just to use digital tools in their classroom. I wish everyone to learn something new, as well as to share something that they have already learned before. So let's share the good practices with other teachers, and let's bring the digital tools to our classrooms. I wish everybody a pleasant afternoon today. And thank you very much.
Thank you, Audrone. Thank you that you've also been the head and you brought this idea for Lithuanian teachers as we're having today. Thank you so much. Thank you for your word. And now I am giving the floor for greetings to Ms. Dominika Umbrasaitė, the representative of the British Council. Please, Dominika. Good afternoon. Can you hear me? Yes, very well. It's my great pleasure to welcome you all to this conference, which is a part of a project, Technologies and the Classroom. I am the project manager at the British Council, so I will say a few words about British Council itself. The British Council is the oldest cultural relation establishment in the world. We build connections, understanding, and trust between people in the UK and other nations through arts, culture, and education. Therefore, the day-to-day task that we carry out at the British Council promotes social cohesion and mutual understanding. We have been working in Lithuania for over 30 years, and the latest cultural engagement initiative we have been delivering is the People-to-People program, which this event is part of. I'm proud to say that the Public Service Language Center is one of the oldest partners we have been working with. We're also happy to have had the opportunity to work with teachers from various disciplines, recognizing their vital role in shaping the minds of future generations. Today, as we mark the conclusion of the project, we also acknowledge the significance of lifelong learning. In a world that is constantly evolving, where advancements in technology shape our daily lives, it's crucial for educators to embrace continuous growth and adaptability. Lifelong learning ensures that teachers remain at the forefront of educational innovations, allowing them to meet the ever-changing needs of their diverse students' communities. In closing, let us celebrate the achievements of this project and the collective dedication that has brought us here today. May this event serve as a reminder of transformative power of education and the profound impact that teachers can make on the society. I wish you all a memorable and insightful conference filled with fruitful discussions and opportunities to foster new connections. Thank you and enjoy the conference. Thank you, Dominika, so much. Thank you really for your input of making diverse communities work together towards unity and breakthrough in education. We really value that. Thank you for coming, and thank you for joining, and thank you for being with us as well. As I said earlier, the teacher training program was run by IT guru, as we could say, in teaching, Joe Dale, and a lovely lady who joined for this year for the course, Esmeralda Salgado. Joe, I'm inviting you to share your insights and give us the overview of the tools you taught, which might make teachers' work effective and worth the effort. The floor is yours. Thank you so much, Asteria. So I will share my screen right now, if that's okay. Yes. There we are. And there we are. So before I start, I just wanted to thank the British Council and the Public Service Language Centre for inviting me again to present around different digital tools and how they can be used for enhancing teaching and learning. I'm also delighted to have shared the program with the amazing Esmeralda Salgado as well, who we're going to hear from in a second. But to start off with, I'm going to give a quick overview of the course and what we did. So for this particular course, I did 5 separate sessions. I'm going to go through those now and talk about the value of some of the tools that we looked at. And then I'll give you a quick overview of the program. And then we'll have a quick look at the Padlet, which we used for the self-assessment tasks as well. So you can see my contact details are on the screen there. If you'd like to get in contact about anything that I'm talking about here, feel free to do so. But it's been a real honor to take part again in the program. And I'd like to extend my sincere thanks to the British Council and the Public Service Language Centre. Okay, so let's carry on. So in the first session, we were looking at
different ideas around formative assessment, looking at ideas around a evidence-based approach to language learning with retrieval practice. For example, we looked at some different tools such as quizzes and word wall, which I think we're going to hear about a bit later on from the attendees at the sessions, who worked very hard throughout the course, which I was really delighted to see. And in fact, all the Lithuanian teachers I've worked with have always been very hard working. So it's very, very much appreciated. And so they'll be presenting some of their outcomes that they produced as a result of the training that myself and Esmeralda have provided. So that was the first session, looking at different ways in which we can use practical tools for promoting formative assessment opportunities, whereby you can get immediate feedback from the technologies, the way in which you can customize your own content, tailoring it to the needs of the students, lots of different ways of bringing real value to the classroom by using technology in a very purposeful and meaningful way. So that was the first session. And then in the second session, I looked at some different ideas around promoting an inclusive approach with tips on accessibility using technology. So there were a number of different tools that we looked at. For example, Immersive Reader, which I'm a big fan of personally. Immersive Reader, if you haven't heard of it, is a tool which comes bundled with Microsoft tools such as Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, Microsoft Class Notebook, and others. But it's also available as a Chrome extension, which is called Use Immersive Reader on websites. So I was able to demonstrate how I could select a text, or I could generate a text using ChatGPT, which I used quite a lot during the 5 sessions. I was able to generate a text, and then I was able to put it into Immersive Reader, and it was able to play back a model of pronunciation. It was able to read back the text to me in the language that the text was in. So in this example, it was in English. I was then able to change the speed of the delivery to slower or faster, change it to a male or female voice. I was also able to click on the 3 options top right of the screen in Immersive Reader, which looked at, for example, being able to change the color of the background to support dyslexic readers. So I could have, for example, a yellow background or a blue background or a green background. I was able to choose the line focus option, which meant that I could see one line at a time if I wanted to. So the rest of the page was blanked out in black. And the idea behind that is to help students who maybe when they see a whole text, it can seem as if it's swimming on the page for them, or the words and the letters are jumping around on the page. So by having that line focus, which can be 1 line or 3 lines if you prefer, it allows students who are dyslexic to focus more precisely on exactly the task they're being asked to do. And then another feature which we looked at as well in relation to Immersive Reader was the way in which you can color code automatically the different parts of speech. So all the nouns can be in a certain color, all the verbs in a certain color, the adjectives and the adverbs. You can even have the syllables as well, can be highlighted, so that can help with pronunciation. And you can also have the labels appearing above the different items as well. So, for example, above a noun, it would say N, or above a verb, it would say V, or ADJ for adjective and ADV for adverb. And then last but not least, I showed everybody how you can use the picture dictionary. So you can click on certain words and a picture will pop up, or how you can translate an individual word into a different language. And that can help with accessibility and understanding, and how, if you wanted to, you could actually translate the whole document as well. And you've also got a model of pronunciation, not only for the whole text, but also for individual words. So that was really fun, I think, to show everybody how that could be used. And I know it was very, very well received. And there were some other tools we looked at as well, such as voice typing in Google Docs. So being able to speak into your microphone and have the text appear in a range of languages straight into Google Docs. And then I showed the equivalent in Microsoft Word using the dictation option. So that was the inclusivity session. That was session 2. In session 3, we looked at a range of useful Chrome extensions for language teachers, particularly around boosting productivity.
So, for example, being able to move easily from tab to tab, or how to manage Chrome extensions really easily so that you could choose which ones you wanted to enable and disable. I also showed a very popular extension, which I use all the time, which is called Copy All URLs. Copy All URLs, which allows you to copy all the URLs in all the tabs open in a particular window, and then how you can then paste that into, say, a Google Doc or a Word document as a way of keeping a record of all the tabs that you have open. For example, around if you were doing some research and you would have access to all these different resources, which you could then share in a lesson very, very simply and easily. So that's a Chrome extension, a free Chrome extension called Copy All URLs. And we looked at some other Chrome extensions as well, which I think also were very useful. For example, Cluster, which is CLUSTER, which allows you to see all the windows that you have open and all the tabs that you have open within the different windows. So from the point of view of finding something quickly and easily, it's incredibly helpful. So that was really about boosting productivity by using Chrome. We then went on to session 4, which was assessing essays digitally. And here I was looking at a multimodal approach to giving feedback. So we looked at giving written feedback through commenting in Google Docs or in Microsoft Word. We looked at how to give audio feedback in tools such as Mote, M-O-T-E, which allows you to record an audio response within a comment within a Google Doc, or you can use what's called Notepad, which allows you to record audio and then paste that link wherever you would like, be it in a Word doc comment box or somewhere else. I also showed how you can record audio in a Google Slides presentation to add a personalized narration to an individual slide. And then finally, we looked at how you can give video feedback using a Chrome extension called ScreenPal, which allows you to record a video comment that then sits very nicely into a Google Docs comment, for example. And also I showed how to record your screen as well using ScreenPal, and how you can annotate on the screen at the same time. So for example, you could be giving some video feedback about a piece of work that a student has submitted in a Google Doc or a Word document. You could then be marking and highlighting the mistakes that the student has made and give some audio commentary within the video, or if you wanted to, you could annotate the screen using the drawing feature as well. So that was the assessing essays digitally using a range of different tools. And then last but not least, we looked at how you can use some different ideas with YouTube, some different Chrome extensions, as well as the default features within YouTube, such as the ability to access the transcript if a transcript is available, or how you can speed up or slow down the YouTube delivery, how you can auto-translate a YouTube clip into a different language, how you can resize the text on the screen, as well as some Chrome extensions as well, which allow you to, for example, search the transcript for a particular word, how you can take a screenshot of a particular point in the video. So lots of different ideas on how you can really get the most out of videos that are on YouTube in the languages classroom, which is all about promoting culture and finding language content which is accessible by the students in a particular class that you're teaching. So that was a lot of fun as well. So that was what we covered. And then if I just quickly show you the actual program itself. So this was the program that we put together. You can see that for each session, it was 2 academic hours. So we had the actual live session, and then I set some self-assessment tasks for the attendees to do. So you can see there's more description about the different items that we looked at in each session. And the self-assessment tasks were all put onto a Padlet here, as you can see, which I've labeled in the shelf format, which allows you to have different columns. And we had a range of different responses. A lot of the responses were to do with reflections about the different tools that we looked at, as well as we had a lovely video here using the Snapchat avatar filter, which was a lot of fun as a way of giving some more personalized feedback. And I was just very grateful to how hard everybody worked in the
the 5 sessions. It was wonderful to see. So hopefully that's giving you a nice overview around what we covered and the value of looking at different digital tools and how they can enhance teaching and learning in the classroom. It was a real pleasure. And again, thank you to the British Council and to the Public Service Language Centre as well. And I'll hand back now to Asteria. Thank you, Joe. Thank you for your knowledge and things that you shared just with us. And you've been teaching us for several years already. So thank you. And each year bringing new tools, new things because teaching is a moving process. It never is in one place. Thank you. And Esmeralda has joined this year for 5 more sessions. So Esmeralda, could you share some insights about IT tools to be used in the modern classroom and what you have been doing? Absolutely, and thank you very much. I really enjoyed it. Thank you to Joe Dell for bringing me on board, and thank you to you, the British Council, and everyone involved. I really enjoyed doing this, and it was fantastic to see the attendees every single week. You develop a bit of a relationship with them, and it was just really lovely. So I was quite sad one day when it was just the end of it. But I'm going to share now what we went up to for the rest of the 5 sessions that Joe and I put together. Right, so let me share my screen. Sorry, it shouldn't be there. Oh, yeah, there you are. Okay, that's fine. All right, so the main takeaway. So when after Joe, I went to session 6, and session 6 of the series was all really about they're not in order actually, the actual tools. But session 6, what we did is we talked about modeling, and I made a lot of emphasis. People saw that all the time on how we can actually look at the cognitive science and how we actually learn, how we get information from the short-term memory to the long-term memory, and what the whole journey learning cycle actually involves, and all the different stages. I studied from modeling, from input, and then going from modeling to a scaffolding production, and then after a scaffolding production to have a little bit of a manipulation of the language, and then finally on going to fluency. So session number 1 was mainly on modeling things, and the activities that we actually saw throughout the course. I mean, there'd be like loads of them together with Joe and I. One of them was like a screen pal. And it was lovely to see, because I actually revamped some of the tools that Joe was using, and then I was actually doing it, giving a different purpose for them. So I think that was really useful, because it was just a little bit of retrieval practice to start with, and also to see how different tools can be used in different situations. It's not just all the time one tool for one particular activity. So we need to be very conscious on how much time we have as teachers. So we use Crumpal not for feedback, yes, but also to create little short videos for listening, and in conjunction with Wheel of Names, and that's what was really nice to see. Other things that we looked at is we also looked at avatars, but rather than to use them to give feedback, like Joe has shown, where we looked at them for modeling purposes, like to use avatars from Snapchat, or using Bitmojis and making them talk, to create our own personalized listening activities. Okay, so that's one. And then how those avatars that we've created could be then integrated in platforms such as learning apps, okay, or even forms. So that's one of the things that we looked at. We also looked at, as I mentioned, learning apps. So learning apps is a fantastic free
activities generator. Okay, you can create a lot of different activities. Okay, so it's great for modeling, but it's also great for a scaffolded practice when you want the students to practice the language, and it's all online. The students, you can share it very nicely with the students, and you can even embed it as well in your presentations if you want to. We looked at another tool as well for scaffolding practice, which is Flippity. And in Flippity, again, there are a lot of different models and different activities. So in different sessions, we looked at some of those different activities, and we created the activities. We showed basically how easily they were, to create. And within 5-10 minutes, you can actually gamify, your classroom. We also looked at Edpuzzle, which is excellent for advanced learning, okay, and how you can create a lot of different interactive activities using YouTube videos. Okay, so that's one of the things that we looked at. More things that when we did from modeling as well, but also for scaffolding, because again, these different activities could be used at different stages of the learning. And we looked at forms as well, and how we can create reading and listening activities using forms. We looked at Google Earth and how we can create projects to create reading activities, and including culture and having a tour about a city. For example, in London, you're teaching English, and the students can go around London and they can be doing different tasks around, mainly based in reading, but also gave ideas as well how you can incorporate listening, and how you could incorporate as well as oral for the students as well to use. We talked a lot about gamification in session 2 with the scaffolding, and what best way to do a scaffolding practice than gamifying the classroom to keep everybody alert and to motivate all your students. So we looked in a lot of detail to Geniali, which is a wonderful app to gamify that creates a lot of to gamify your lessons, and it creates a lot of it has got a lot of templates from different games like Connect 4 and also escape rooms. And we saw basically how easy it was to create it. We demonstrated, we created activities, and we saw as well how they could be integrated in your lessons. We'll look at different ways of using wheels to interact with the students, like wheel of names as well, flip it in a different context. We also look at a classroom screen as a way as well to gamify your lessons, and when to spice up the normal things that we used to do before in a worksheet, and how we can really keep all the students alert by making it like a competition in the classroom. Okay, as I said, we did a lot of work on escape rooms with Geniali, but also with escape rooms with Google Forms. Okay, so that was another way, different ways of doing it, completely different ways, but equally valid, one as the other. And so yes, that was the again. We also looked in session 9. Actually, we talked about project-based learning. Okay, and so we talked about different project-based learning that you can do in your classroom. Some of the projects you wouldn't need necessarily the use of technology, but we also looked at how technology can help you with your project-based learning approach. So we looked at Flip. So how the students can create different videos. We looked at how we can explore the videos from TikTok. The students are so used to these days to get the phone and have a TikTok video. We use again how we can have a project again using Google Earth, but giving it a different approach, and how the students rather can create avatars instead of using Snapchat, which is more for us because obviously you don't want the students to use the phone in the lessons. How we can use avatars with Adobe, and how they can create in 2 to 3 minutes super easily a lot of different oral tools. We also looked at a chat animator to create simple writing projects, and of course how we could also do Google Slides. And
At the end, the last lesson, lesson session was about metacognition. So everything that we did in metacognition was about looking how we can use some of the forms that Joe was talking about for assessment, but how we can reuse them to make the students independent and assess themselves. And we looked at in particular to carousel learning. That is a nice tool in the UK. So that is a little bit, of overview. Created as well a lovely Padlet with the students. I keep saying the students can, obviously I'm a teacher, but they weren't the students, they are attendees. They shared all their knowledge, and there was a reflection at the end of every single task. And as Joe said, it was like an hour and a half, 2 hours of reflection time and activities where they could actually put this into practice and try it with their own classrooms. So that is from me. Thank you so much. We are so honored, Joe and Esmeralda, to have you as globally known lecturers who have been having lectures all over the world, with different organizations, and a guru could be called as Joe, and Esmeralda, as far as we know, you are the teacher, the best teacher of the year, named by Pearson, right? Yeah, thank you so much. Thank you that you are here and that you can deliver your knowledge with us. I should also say that all these sessions were recorded. So if you want to study them, if you want to find out deeper, so you can buy recordings on the website of Valstybės institucijų kalbų centras, and also get certificates as for teacher training or professional development for completion of the course. So thank you so much. And now we are moving to the results. So we are moving to presentations of our finalists of the program. And Jūratė Budvydienė is the first one who is going to deliver her presentation about artificial intelligence. So Jūratė, you can start sharing your screen. And Jūratė Budvydienė is an English teacher at Trakų Vytauto Didžiojo Gymnasium. And she will talk about audiovisual and artificial intelligence tools in the English language classroom. So Jūratė, the floor is yours. Thank you very much. It is a pleasure to be together today. And my presentation is about audiovisual and artificial intelligence tools in the English language classroom. Perception, processing, and creating audiovisual information is a complicated process consisting of conscious, subconscious, rational, and emotional levels. The tools and educational activities I'm going to share today, I believe, can boost students' motivation and ability to use digital technologies to communicate, to collaborate, create, and share digital content efficiently. The tools I'm talking about are WooScreen, Flipgrid, and ChatGPT. WooScreen has been developed as a highly innovative way for learners to acquire English independently or collaborating in groups in an entertaining and inspiring way. WooScreen utilizes short video clips, which can range from documentaries, feature films, and cartoons. Learners start by viewing a brief video clip, and then they listen to a sentence from the clip. They can choose to watch the video with or without script. As you can see, the settings can be made, and you can choose the settings from a beginner to an advanced. The way I use this tool is usually to collaborate. I divide the students in groups consisting of 3 or 4.
and they discuss the content heard and watched to identify the equivalent subtitles to the audiovisual content within 20 seconds. So actually they have to make decisions quickly, they have to collaborate. The environment is highly competitive. Due to that, the rules of behavior, I think, should be discussed with the students in advance. The students learn to control emotions. If any questions arise, we usually make decisions by voting, and usually the voice of the majority solves the problem. Talking of the following, it illustrates that scientific content can also be chosen, and the settings can be made. Actually, the teacher can set the content so that the students are exposed, for example, to passive verb forms. To continue, this slide illustrates that even the junior learners can thrive using the tool, yet it can be quite functional due to the possible settings, choosing the necessary linguistic pattern to practice. This shows that if the students, if a group make a wrong decision, it appears in red, yet if they are correct, green color appears. To continue, both screen can be used, as have already been mentioned, for a beginner learner as well as for an advanced learner. Yet if you choose to expose the students to certain grammatical patterns, you cannot make settings choosing the exact level, as the certain degree of difficulty inherent in the linguistic structure regulates the content to expose the students. So yet you can decide how long your audiovisual content can be, and decide on the length of the text appearing. To continue, the following tool is called Flip. It is a video-based discussion tool which allows students and teachers to communicate about various topics using video and text. Flip helps to build a creative community of practice to socialize in a synchronous and synchronous way through videos, text, and audio messages. It can be used on all levels of education. This is the environment prepared by a teacher. You can see my groups on the left-hand side, and if you click on the bright button above, you can create a group. Instantly, the following table pops up, and it is advisable to choose classroom. As soon as you choose classroom, you have to give the name to the group and associate it with certain themes, which makes the process more entertaining and lively. Then, to make the environment completely safe, to ensure the safety, due to the fact that you deal with the personal audiovisual data created by students, I usually create invite link so that only the students, my students, can appear, and the external users cannot appear on the platform. Here you can see one of varied examples how the environment is used. In the attachment are the documents created. Actually, these are the tasks. And the assessment criteria are provided for the students so that they can follow and be relevant and could practice the exact patterns necessary, the exact points necessary. I usually create my documents using Google Drive and create shareable links and provide them in the attachment on Flip. Yet, right here, this is the environment which shows that
how you can create the task. Firstly, you name it, and then you can see the common icons to upload a link. It can be an audio visual, it can be a video, it can be an audio recording. It depends on your aim. Topic status can be active. That way you allow your students to collaborate, to comment one another, and to socialize. If you make topic status hidden, it means that only the teacher can access that particular video and comment it and provide the feedback. When it comes to setting the length of the audiovisual content, it can be limited, but long enough for the student to create the recording. Up to 15 or 20 minutes, I usually use 5 minutes length. To facilitate the process of the learning, I share one more link with the students so that they could access that particular task. And that it seems that it works pretty well. This is one of my learning communities, part of my graduating group. Right below, you can see a sample of an audiovisual recording created by a student. And as you can see, the length is about 4 minutes. On the right-hand side, there is a field where you can upload your comments. I usually upload comments using Loom, yet it can be an audio recording or just a text message to provide a student with the feedback. And the final tool to share today is the controversial new ChatGPT technology. I think that we teachers have to be aware of what our students are using, and because this is quite popular and widely spoken tool nowadays. As soon as you access the environment, you can read about limitations, and examples are given how to use the tool. I explored the tool by asking it to create a quiz, and I indicated that I need a quiz on C1 level and to practice advanced passive structures. And this is what I have received. In 1 minute, the quiz was created, and even the answers have been provided, even though I haven't even asked it for. So to continue exploring deeper, I asked the tool to create a poem about trees. And to my great surprise, the poem can be hardly distinguished whether a human or AI has created it. It seems that even metaphors are inherent. Exploring deeper, a reflection paper has been asked to create. Actually, it was based on our classroom discussion on technologies and the development of technologies in China, in particular surveillance technologies. We watched a video of China facial recognition and state control, and we were exploring whether human rights are violated or not. And a reflection paper has been assigned as the students' written homework. So, and this is what I have received. The written reflection paper by ID is highly relevant, even though it overlooks the niceties of the text organization according to the conventional criteria for the reviews. Yet the collocations, the vocabulary are highly rich, and the syntax is really amazing. Actually, teachers have to decide how to use artificial intelligence. We can collaborate to facilitate the process of preparation for the class. We can be aware that another tool has been created to prevent plagiarism and to detect the content created by ChatGPT, because there is a reason why why the public schools in New York have
forbidden the tool, but actually the students' comment was, it is impossible to forbid. It is impossible. So due to that, I think that being aware of the tools which are being developed these days is the best, and teachers can use and collaborate IE tools to prepare for the classes, for the projects, to extend the content using other tools such as Google Earth, project work to develop the students' linguistic and linguo-cultural competence. So these were the main tools I wanted to share with you today. Thank you for your attention. Thank you so much, Jūrate. Jūrate has attended our course, I think, for 4 times, if I'm sure. Probably starting with Palanga quite a few years ago. Yeah, starting here, but really digital tools change the dimension and approach in the classroom, and brings a lot of joy, a lot of common language with the contemporary generation, the students, and well, dynamics is much higher, funnier for the teachers and for the students as well. So I really want to express thank you so much, Jūrate, to you. Thank you so much. And if there are more participants who have attended this course already for more than 2 times, which means that the course is worth every time, and IT tools are so changing quickly that we should be even ahead of our students. So this is a great opportunity, and thanks, Jūrate, for being such sunshine, I should say, at your school, and giving opportunity for students to experience new tools and have fun and collaborative and other things within the classroom. Thank you, Jūrate. Thank you. So now we will watch and see the presentation, Mastering the Language and the Power of Collaboration via Projects, presented by Julia Leskovich, who is a teacher at International Meridian School. And Julia, the floor is yours, and you can start sharing your slides, and I'm giving the word to you. Julia has also been the graduate, I should say, of this teacher training program, Technology in the Classroom, this year, and we are glad that she is here. Hello, everyone, one more time. Can you see my screen? Yes, very well. All right. I'm so also pleased and happy to be here in this very program, and also so that I'm having such a chance to present my own short report as an outcome of this program. The topic that I would like to present is about mastering the language and the power of collaboration via projects. Well, actually, speaking about the projects, it's not a new thing at all, but each year, so we see that it's getting more and more sophisticated because we're having more and more tools for organizing projects at school. Just a second. And when it comes to the point, what are projects themselves? So of course, everyone knows that it's like multi-skill activities joined together in order to have an outcome, the result. And the outcome actually displays the learning. So here you can see absolutely all the variations, and also like the old variants for organizing paper projects, but also the ones that can be done with the help of digital tools as well. And
when it's also important to ask the question, why do we need and why do we use this project? Of course, all the projects can be either online or offline, or they can be a combination of both online and offline tools done in class or at home, but altogether they are for developing particular skills. The so-called 4 C's. As you see here, that's about creativity, critical thinking, collaboration, and communication. And when we have communication, we are speaking about the language itself, and it gives the students motivation, inspires them to learn the language. For example, the English one or any other language. And it's not about only the language lessons. It can be about absolutely all the subjects. So we can insert the projects into that. And later, so we can use different forms of assessment, such as formative, and as you see here, summative as well. And I would like also to share, it's actually not a new thing, but for me it was something new, the so-called Rosenshine's theory about 10 principles of instruction. And I do recommend to find this theory and the principles online, because it's one more time like summarizing the things that we also should always keep in mind while we are creating the lessons and while we are working with projects during the lessons. And as you see, so while we are using the projects that can be of absolutely, one more time, different forms, and with or without digital tools, using gamification or not, so they are for creating the so-called big match, as you see, so which equals culture plus language. So with the help of the language, we also teach them about intercultural skills that they can use and that can be very helpful for them in the future as well, not just only for study, but also in their life. And if it comes to the creation of the project, so as you see here, it's the common structure. So first of all, we should have the so-called model or the plan that we are giving for the students. And of course, scaffolded production. After that, we're coming to the so-called creativity, expansion, and fluency. And when it comes to fluency, that's also the thing I would like to stress your attention on. So if we start a project and it's a new activity for the student, it might be very complicated for them. It might take several hours or even lessons, sometimes even a month or two. But when you start to do this activity, like after finishing the topic, like once and then another topic, and you're again so having some kind of project, so and you repeat the plan and the methods and the way that should be done, so you see the students get the so-called fluency, and for them it will be not so difficult anymore. They will be so inspired to do that as often as possible. Of course, it's not always possible, but still, so this activity will give them extra pleasure and of course some benefits as well. And there are absolutely various chances how to organize the projects. If we speak about the English itself, so as you see, it can be in the form of the art. It can be like some simple little projects that you can give as a home activity, or there are also some things that might be organized not only in class, but also so outside the classroom, but also within the lessons. And I would like also to share some of the possibilities and also to inspire the teachers to have this kind of activity during the lesson, not to be afraid of that, because it's not only for the students, but also for the teachers. So it gives you much more also inspiration to have some extraordinary lessons during your working hours. So here, as you see, nowadays, especially after online, mainly online teaching,
and studying. So virtual exchange projects are something that is no longer a new thing, but still very popular. And as you see, you can have lessons with your students online. It's also possible sometimes, or get connected with the students who are studying at home. But it can be also done within the schools, like local schools or within the country, and it gives even much more satisfaction and inspiration for like both sides, teachers and students, when it's organized between different schools from different countries. So students are really into that, and they love the lessons a lot because they can see other students in the doing the same activities. Then they can also analyze how. So they are like uniforms and like their own teachers and so on. That, like everything all together gives them lots of fun. What else? There are lots of international projects within the country. You can participate in some local projects in the between the schools from one town or city, or it can be also international projects. Students love to get certificates and to be into these activities. And as you see, so the outcomes are really amazing, and it's like a great thing for everyone. Of course, from time to time, so we can also have the so-called film projects. Nowadays, so the students they should not be motivated to watch more, because they have quite a lot of time watching films also and going to the cinema. But when it comes to learning, so watching a film, for example, in English or in any other language, with the exercises after that, then analyzing, so having new phrases, vocabulary, and then so discussing. It can be again in the old traditional way, or it can be done with the help of modern tools such as Padlet, which was mentioned several times also. And online, you can also find lots of digital tools and programs, apps that can be used for example, for this very particular purpose, to get the summarizing of the activity, to discuss, and then to have everything like organized in one way, which is very easy for students. And apart from that, extracurricular activities, kind of also project-based learning, because it can be again online or combined way, like offline and online, or you can have also the lessons in libraries, in some botanical gardens, in parks, and so on. And it depends, of course, on the topic that you're having, but it also gives quite a lot of pleasure, especially I would say during this spring and summer coming days. What else? I'd like also to share the common question that always comes to the mind. So what is more important, the process of creating or being involved in the project, or just the product, the outcome? So I would say that so we are as teachers, we're striving to combine both. So, and then the students can choose what they actually really need and enjoy more. But but at the very end, so we are coming to our main goal. So even if the project won't have the so-called product, but the product can be, as you see, even the change of students' behavior, and it will also have quite a huge impact on studying of the students. And then so it shows that you as a teacher you have the good result.
So that's in short about the projects, but from my side, I would also, if you just run out of the ideas where and how to find the projects, I would like also to give you some more in the very end ideas. So first of all, of course, that's the link I can share in the chat. You can find the principles of project-based learning of Rosenshine. So it's quite interesting to revise that one more time. And in Lithuania, we're having quite a lot of opportunities for students together with their teachers. So as you see, if you join or take a look at the website of so which one? Just Tobulėju. Or for example, we have also Erasmus. You can find lots of projects, or if you, for example, if you can be lost here, so you can always send them the email about the projects that cannot be right now so on the main page of the website, but they are still on or about to be. So and then so join as the one who is in charge of the project, or and create your own, or to join the group of the teachers who have been already working on the project. One more thing that might be quite useful during lessons, if there are lots of definitely websites you can use. One of them, for example, National Geographic, they're having the special section which is called education, and usually they are posting lots of ideas for organizing lessons with the help of the projects, depending on the different grades of the students. And some of these projects can be quite interactive and organizing online, live, and you can always join with the students, or the students who are if you're having, for example, extra lessons, the students can be also set to join the projects during their free time at home as individuals, and then after that they can share also their impression or outcomes after that. And always, as a rule, these lessons are organized by other teachers, also from different parts of the world, and you can also be one of these teachers who's having the lessons for the vast majority of other international students as well. And partially it was also mentioned, Google Earth. It's a nice tool for projects. And as you see, if you have time, you can do that on your own. But if, again, you do not have enough time for that, you can also Google and find some already created, the so-called projects or short kind of presentations here. And if it matches the lesson and the topic, so you can also present, and they can also see that interactively. So during, again, the lessons in class, or they can have links and do that at home. So again, it's like an optional task, or they can do the project based on this exactly app, Google Earth themselves, and it's very also nice and informative. And anyway, so it will be very helpful for absolutely any student, whether he is weak or strong enough. So it will give lots of benefits for sure. Apart from that, so as we are just a little bit run of time, but still, so there are lots of other tools from Google, such as Google Expeditions. Again, so usually, so if you have the lessons, the so-called clear lessons, like English and geography or English and history and so on, so that's also a nice tool that can be used for that. Or if the topic is somehow connected with arts or culture, you can always use Google Arts and Culture for creating your own presentations and projects, or giving the students the task for doing that at home. And one more,
the last but not the least, as you see, Wikispace is 3D. So a very nice also tool that can be used during, again, joint lessons like English and history. And you can have a real virtual tour, for example, in one of the famous museums of the world. And then so have lots of activities, not necessarily connected with the project creation, but for analyzing, for speaking activities, sometimes even just for reading. So it's really great, and I highly recommend it also to use during your lessons. So that's like almost everything. Of course, I can continue non-stop, but as we are, again, so don't have enough time for that. So thank you again. So hopefully you will find something for yourself and make your lessons more exciting for the students and for yourself as well. Thank you. Thank you, Yulia, for such informative session, for such informative presentation. So I think that participants have already got a lot of ideas. And thank you for your hearts and reactions that you liked, enjoyed. So if you have any questions, write in the Q&A section, and later on we will be able just to answer. Svetlana, I guess that webinar doesn't allow to speak the participants unless I make you a panelist there, but you can write a question if you can. If not, I may make you as a panelist, and you will be able to ask a question. Okay, so thank you, Yulia, so much. And now we are welcoming Rimantė Burbienė, who is a teacher, an English teacher, I guess, yeah, at Palangos Baltijos pagrindinė mokykla, basic school. And she will talk about interactive whiteboard and its possibilities in the smart digital English classroom. Rimantė, I guess you will speak Lithuanian, right? So just switch to that, and the floor is yours. Taip, tai laba diena visiems, keičiam kalbą į lietuvių kalbą, kad gal galėtų ir kiti girdėti ir suprasti. Ar matot mano ekraną, dar norėjau? Yes, yeah. Gerai. Tai aš šiandieną pakalbėsiu apie interaktyvią lentą, gal kažkam visai nenaujiena ar ne, gal kažkas jau daug metų ją naudoja. Mūsų mokykla dalyvavo kokybės krepšelio projekte, ten daugiau buvo pinigai gaunami šitam projekte už Steam visokias veiklas, ar ne, bet labai daug kabinetų mūsų mokykloje gavo ir interaktyviasias išmaniąsias lentas, ko tiek daug mokykloje neturėjom. Ir man pakliuvo ta galimybė taip pat dirbti kabinete, kuriame atsirado interaktyvioji lenta, tas smartboardas, kitaip vadinamas. Ir dabar su jumis norėčiau pasidalinti savo pastebėjimais, savo veiklomis, ką aš veikiu per pamokas, ką aš matau, kaip lenta gali padėti ar ne, kokias užduotis galima su vaikais daryti, kaip jinai pakeičia pamoką. Tai tiesiog norėčiau pasidalinti su jumis savo pastebėjimais. Labai trumpai apie tai, kokie yra šiuolaikiniai mokiniai. Turbūt čia nieko naujo nepasakysiu, ar ne, tai yra technologijų čiabuviai, ta mūsų tinklo karta, ar ne, kurie yra virtualios terpės fanatikai, ar ne, internetas jiems yra absoliučiai kasdienybė, tai yra vaizdo karta, ar ne, jie labai mėgsta žaisti, labai mėgsta aktyvias veiklas, kompiuterinės technologijos jau supa visur, kiekvieną dieną, dažnai daugiau valandų negu reikėtų. Jie labai lankstus yra vienu metu atlikti daug užduočių, jiems labai svarbu, kad būtų įdomu. Jie visur ieško prasmės, labai yra nekantrus, labai nori rezultato toj pat, labai nori, kad juos girtų už kiekvieną smulkmeną, jie prie to pripratę, jiems tai atrodo natūralu. Taip, kaip reikėtų juos mokyti, kaip jiems patiems reikėtų mokytis, ar ne? Tai jiems neužtenka vien pamatyti, vien išgirsti tą informaciją, jiems reikia aktyviai dalyvauti patiems mokymosi procese, ar ne? Jiems reikia bendradarbiauti, patirti, patiems išbandyti, jiems turi būti įdomu. Yra išorinė ir vidinė motyvacija, kaip ir pas kiekvieną žmogų, taip ir pas mūsų vaikus. Išorinė motyvacija to tokia trumpalaikė, kai daugelis motyvuoja tėvai,
vyresni vaikai gal tiki kažkokiam karjeros savo galimybėm, ar ne, jie turi tikslą, jie siekia to, mažesnieji galbūt dažnai laukia apdovanojimų kažkokių, tai yra veikla dėl matomų pasiekmių. Tačiau svarbesnė yra, savaime suprantama, ta vidinė motyvacija, ne, kai vaikai įsitraukia į veiklas savo norų, kai jie nori patys dalyvauti. Ir kada jie nori dalyvauti, tai tada, kai jiems yra smalsu, kai jiems yra įdomu, tai turi būti įdomi pati veikla, pati pamoka. Tai motyvacija tai ir didėja, kai pamokoje yra smagu, kai yra aišku, kam to reikia, ne kur pritaikyti tas žinias, kai yra įdomu, kai išeina iš pamokos jau laimingi, besišypsantis, kad kažką naujo sužinojo, kažką įdomaus nuveikė. Todėl tie mokymosi metodai, jie turėtų būti aktyvūs ir jie turėtų būti dinamiški, kad nebūtų nuobodu. Turi būti kažkas naujo, kintantis, kaip išlaikyti tą jų dėmesį. Ypač turbūt pradinukams aktualu, nes jie kuo toliau, tuo labiau, kiek aš pastebiu, mano mokinio ateina sunkiai ilgai išlaikančių dėmesį. Tai tos smart lentos galimybės, jos yra didžiulės, aš čia paminėjau keletą tokių, ką aš pastebėjau, kad tikrai padeda integruoti skaitmeninės technologijas į ugdymo procesą. Labai gerina bendravimą, patį bendradarbiavimo ugdymosi metu. Ne, mokiniams kelia susidomėjimą tą lentą, jie tikrai ilgesniam laikui sugeba išlaikyti dėmesį, tikrai mažiau blaškosi, nerimauja. Galima padidinti gerokai mokymosi tempą ir apimtį. Galima padaryti daugiau užduočių per pamoką ir labai koncentruoti tas užduotis į vieną dalyką, ne, nesiblaškant. Ir leidžia įvairinti savaime suprantamą ugdymo metodus. Tai čia keletas mano pamokų, iš mano pamokų nuotraukų pamatysite ir mano mokinius, ką aš darau savo pamokose, ką aš naudoju ir ką aš pastebiu. Tai su smart lenta mes galime rodyti mokomuosius filmukus, visokias nuotraukas, knygos puslapius su mokomąja medžiaga, kaip čia matote šitose skaidrėse. Na, čia yra nuskanuotas vadovėlis apatiniam paveiksliuke ir mano mokiniai žiūri, kaip aš aiškinu jiems temą. Aš galiu pridėti rodyklių, galiu prirašyti lietuviškai kažko, galiu padaryti, kad ta moteris nuotraukai kalbėtų, pasakytų kažką, kad tik tai sudominti, pritraukti dėmesį, kad jiems visiems nereikėtų žiūrėti kiekvienam į savo vadovėlį, kad jie matytų viską vienoje vietoje ir žiūrėtų į mano ekraną ir į mane. Taip pat mes galime taisyklės parodyti, mes galim smart lentojas pabraukti, paryškinti, išdidinti, galima padaryti kauliuką kokį nors pasukti, padaryti tokį kaip žaidimą tuo pačiu metu, nepaklausti vaiko, jeigu išsukam kauliuką kažkokią ekrane ir ten iškrenta kažkoks skaičius, tas vaikas turi taip ir taip atsakyti. Žodžiu, galima sudominti, suaktyvinti juos. Tai čia yra, kai aiškina medžiagą. Labai vaikams patinka tokios užduotis, kuriuose yra judesys, veiksmas, užduotis, kurios primena žaidimus, kuriuos jie žaidžia nuolat, kurie jie supa kasdien. Tai čia yra žaidimas panašus kaip kartuvės lietuviškai, tik tai jis yra su balionais. Jeigu vaikas paspaudžia spėliodama žodį ne tą raidę, tai balionėlis subliūkšta. Yra garsas, yra vaizdas, jiem labai patinka, jie nusimena ir krykštauja ir ploja, ypač mažesnieji. Taip pat mokomieji žaidimai, tai yra tai, kas patinka ir vyresniems, ir mažesniems. Jie yra spalvingi, jie yra interaktyvūs, žaismingi. Tos užduotis įvairiai labai pateikiamos, jiems nenuobodu tada. Pats procesas patrauklus, jisai suteikia teigiamas emocijas, jisai primena žaidimus, kuriuos jie nuolat žaidžia. Čia yra žaidimas Mokau, yra lygis, tiksi laikas, juokingi veidukai, iš karto mato vaikas, ar teisingai ar neteisingai padarė. Viskas kaip telefone, su žaidimais, kuriuos jie žaidė. Tik tie žaidimai mokomieji. Labai tarp mano mokinių paskutiniu metu populiarus Word Wall Quiz Show įvairiom temom. Taip pat labai toks interaktyvus, man užtenka įjungti, atsiranda ta muzikėlė, tas visas blizgučiai, žybsėjimas lempučių ir jie visi suaktyvina, ploja rankom, laukia, net ir vyresnieji prašo, ar mokytoja, mes šiandien žaisim. Labai naudinga gramatikos temas darant, jie renka taškus, jie patiria tokį azartą, galima skirstyti komandom, galima žaisti individualiai, galima asmeniškai rinkti taškus, visai. Yra bonus raundai, kuriems labai patinka, kur užsiverčia kortelės ir juda ir jie seka ten taškus, didinasi, arba jeigu ne tą paspaudžia, taškai dingsta. Žodžiu, toks suaktyvinantis, to pačiu mokomės, nes po kiekvieno teisingo arba neteisingo atsakymo būna parodomas. Ar teisingas tas atsakymas buvo, ar neteisingas. Jiem nereikia laukti žaidimo pabaigos, kad pamatytų visus atsakymus. Jie gali atsakymą matyti po kiekvieno klausimo. Teisingai ar neteisingai. Mes sustojam, pasiaiškinam, užtvirtinam. Taip pat labai patinka vaikams, kad jie gali patys liesti tą smart lentą.
tiek pirštais, tiek parkeriu. Jie gali ir apvesti, ir nutrinti, perkelti, spalvinti, padidinti, sumažinti, parašyti, pabraukti, sujungti. Taip pat labai pasitarnauja tokie pratimai, kuriuos galim, kaip anglistai, ypatingai daug rasti internete. Mūsų dalykas yra dėkingas, labai daug informacijos. Viskas juda, viskas interaktyvu. Vėl tai mokiniams patinka, tai jos sudomina ir jie mielai tai daro. Čia yra dar kelios užduotis, taip pat, kurias galima atlikti. Jos yra visos judančios, visur yra dažniausiai kažkoks laikas tiksintis, ar ne. Have you got, čia galima pasukti ratą, galima paklausinėti vaikų. Where is, where are, galima palyginti. Taip pat viskas juda, galima aptarti. How many bedrooms are there, čia yra pratimas, kur reikia paskaityti, įsiskaičius atlikti užduotį, paspausti, vėl visur matosi atsakymai, dažniausiai visur yra laikas, tai yra žaidimai, kaip žaidimai, bet mokomieji žaidimai. Taip, čia matote mano mokinius, labai patinka jiems, kad jie gali atlikti savo darbus, užduotis, ne savo įprastam sąsiuviny, o interaktyvioje lentoje. Jie gali ten eiti po vieną, gali eiti dviese, čia yra nuskanuotas vadovėlis, arba gali būti pratybos nuskanuotos, jeigu kažkam neaišku, mes visą laiką galim sustoti, išsiaiškinti, pasidaryti vietoj. Aišku, jie rašo ir į sąsiuvinius, jie rašo ir į pratybas rašo. Nėra taip, kad viską darom interaktyvioje lentoje, bet šitos užduotis, kai mes dirbam kartu visi, jiems labai patinka. Tai ne mokytojas stovi prieš klasę ir aiškina, tai vaikai ateina ir aiškinasi kartu, bendradarbiaudami su mokytoju. Jeigu viskas jau labai nusibodo, būna taip, kad vaikai tampa tokie visai išsiblaškę, ypač kai vasara už lango, paukščiukai, saulutė kviečia juos, galima pasinaudoti smart lentos galimybėm tokiom, kaip panaudoti kūrybinį rašiklį. Čia matote pavyzdžių, spalvotai, kažkaip įdomiau pateikti medžiagą, žiūrint apie ką kalbama. Yra stebuklingas rašiklis, kuris labai vaikams patinka, nes mokytojas parašo, pavyzdžiui, tekstą, arba vaikai parašo žodį ir jisai po kelių sekundžių pradeda nykti. Tai labai naudinga, kai jau nori sutelkti vaikų dėmesį ir kad jie labiau susikoncentruotų, o taip su tokiais rašikliais pažaisti. Taip pat galima vaizdžiai pateikti tą mokomą medžiagą. Galim padaryti spalvotą ekraną, galima laikrodį valandas mokytis pažinti, nepiešiant, galima tiesiog interaktyvų laikrodį padaryti, ne kad vaikas pats galėtų judinti, rodiklės pats galėtų klausinėti draugų, kiek dabar valandų. Ne? Galime ekraną padaryti spalvotą, galim pridėti paveiksliukų, tai paveiksliukai gali kažką pasakyti, padaryti. Taip, smart lentas suteikia galimybės animacijas visokios sukurti ir taip vaikus dar labiau sudominti. Taip pat tas ekrano lietimas, kuris yra labai panašus į jų turimus mobiliuosius, pavyzdžiui, įrenginius arba planšetės, ten taip pat yra klaviatūros, jiems suteikia norą ir suteikia tą galimybę patiems valdyti tą procesą ir tai teikia jiems pasitenkinimą. Tai yra jiems įprasta, priprasta ir tai mes darome ne tik tai, jie tai daro ne tik namuose, bet jie tai daro ir mokykloje per pamoką. Taip, tai dar kartą kartojas, čia jau, ne, kad spalvotas yra tekstas, tas ryškus ekranas, visi animaciniai elementai, gali būti garsintas tekstas, paveikslėlis, tai jam padeda geriau įsiminti tą mokomą medžiagą. Taip pat labai galima panaudoti pamokoje informaciją ir pateikti vizualiai, audialiniu būdu, kinesteziniu būdu. Čia yra pora užduočių, kaip tai galim padaryti. Galime rodyti vaikams, pavyzdžiui, kokią nors YouTube įrašą, jie klausosi, jie girdi, tada jie mato tekstą, kuris yra ryškinamas, mes galim sustabdyti ir aš galiu paprašyti jų kažkokią čia užduotį atlikti, eiti kažką pabraukti, parašyti, tai jie girdi, jie mato ir jie gali liesti ir rašyti. Kita užduotis čia su figūromis yra, jie taip pat pasispaudžia, mato vaizdą ir turi klausytis, matyti ir paspausti. Klausau, girdžiu, matau, čia dar mano kiti mokiniai daro klausimo užduotis, vyresnė mergaitė daro užduotį, kuri yra su animaciniais elementais, tai reikia įrašyti žodį, pavyzdžiui, sweet, jis yra pavaizduotas ten kaip žodis su saldainiais ir tuo momentu, kai jinai pati skaito sakinį ir galvoja, kokį žodį pavartoti, kuris čia tinka, jinai jį paliečia ir bevedant jį į reikiamą vietą, tas žodis keičia savo formą, animuojasi ir tampa paprastu žodžiu. Tai netgi vyresnius mokinius tai labai užkabina, juos vis dar stebina. Ir aš dėl to tik dar labiau džiaugiuosi, tada jie labiau nori prie lentos, labiau nori daryti ir labiau yra motyvuoti dalyvauti pamokoje. Jie jaučiasi tikrai saugiau, aš taip matau, bendraudami, bendradarbiaudami, nes ta technologija aplinka jiems yra įprasta ir smart lenta jiems patinka.
Dažnai jaučiasi tokioje neformalioje aplinkoje, nes jie ką jie daro, jie eina prie ekrano, dirba su ekranu, jie nori būti dalyviai patys dalyvauti, ne tik tai stebėti, ką mokytoja daro. Taip pat labai smagios užduotis būna, kur gali rezultatą pamatyti iš karto. Prieš tai išdirbau su multimedijos projektoriumi ir su juo labai vargdavom per pamokas, nes norint kažkokias užduotis atlikti, jie negalėdavo patys prieiti ir nieko ten paspausti arba parašyti, aš turėdavau viską daryti už juos ir žymiai smagiau, kai patys jie daro ir patys taip pat pamato kažkokį rezultatą, gauna įsivertinimą, kartais ne 10-tukai būna, kartais būna prastesni, mes galim sustoti, išsiaiškinti, kokios klaidos buvo. Žodžiu, tas procesas tampa toks labai įdomus. Taip pat aš atlikau tokį smart lentos poveikio tyrimą savo mokiniam, norėjau pažiūrėti, kokia jų yra nuomonė, ką jie mano apie tai, kaip pas mus pamokose atsirado smart lenta. Ar jiems patinka, nepatinka, man vienaip atrodo, aš norėjau sužinoti, kaip atrodo vaikam. Tai aš apklausiau savo pradinukus, tai 27 mano mokiniai dalyvavo šitam tyrime ir vyresnių klasių mokinius, jų buvo 49 ir pateikiau tokius klausimus, į kuriuos reikėjo atsakyti taip arba ne. Tai vienas iš teiginių buvo, man patinka, kai anglų kalbos pamokoje yra išmani lenta. Tai didžioji dauguma pradinių ir vyresnių mokinių sakė taip, tikrai patinka, kad jie tokia pas mus atsirado. Kitas klausimas buvo, kad aš tikrai lengviau įsimenu naują medžiagą, kai yra naudojama ta mūsų interaktyvi lenta per pamokas. Tai taip pat didžioji dauguma, matot iš rezultatų, tikrai sakė, kad lengviau įsimena naują medžiagą, negu tuo senuoju būdu, kai mes žiūrėdami vadovėlį, kai aš rodydavau per multimedijos projektorių, nieko negalėdavau nei pabraukti, nei paryškinti, nei išdidinti. Taip pat kitas buvo klausimas, aiškiau suprantu mokytojos aiškinamą temą. Ar tikrai taip yra? Tai dauguma taip pat pasakė, kad tikrai aiškiau supranta, kai visi žiūri į vieną ekraną, o ne kiekvienas savo vadovėlį ir tenai galima taip pat ir braukti, ir klausti, ir kviesti po kažką pabrėžti, pabraukti, paryškinti pačius vaikus. Taip, noriu eiti prie lentos, atlikti užduotis smart lentoje. Čia rezultatai truputėlį matote, kad šiek tiek tarp vyresnių mokinių yra netokie jau tobuli visai, bet aš manau, kad didelė dalis yra dėl to, kad jie apskritai nelabai nori eiti prie lentos. Yra tokių vaikų, kuriem niekas jau atrodo neįdrąsins, kad jie galėtų eiti ir prie lentos kažkokias užduotis atlikti. Dar vienas buvo atviras klausimas. Kas labiausiai patinka tau, kai pas mus pamokoje atsirado smart lenta? Parašyk vieną dalyką. Nebuvo jokių variantų, aš prašiau jų pačių variantus pateikti. Tai pradinukams labiausiai patinka rašyti. Jie patinka tas rašiklis. Patinka daryti visokias užduotis, kad ir kokias mokytoja duotų. Patinka žiūrėti filmukus mokomuosius. Patinka liesti ekraną ir patiems kažką paspausti. Labai patinka žaisti žaidimus, skaityti lentoje, ne vadovėlyje, ne kur nors, skaityti tekstą lentoje. Ir patinka, kad yra ryškus vaizdas, viskas labai aiškiai matos. O vyresniesiems truputėlį kitaip pasiskirstė atsakymai, bet esmė panaši. Labai patinka, kad yra didelis ekranas ir kad yra ryškus vaizdas. Ne lenta, tai ne kreidinė. Atlikti užduotis patinka, rašyti patinka, žaisti žaidimus. Buvo tokių, kad patinka, kad netepa kreida ir kad tai yra elektroninė priemonė, buvo tokių atsakymų net, kad tai technologijos, žodžiu, modernu, pagaliau į mokyklą atėjo modernumas. Patinka žiūrėti video ir kad įdomios pamokos, buvo komentarų nemažai ir kad buvo komentaras, kad mažiau rašymo į sąsiuvinius. Vyresniam vaikam nelabai patinka rašyti, jam labiau patinka rašyti smart lentoje, aišku, kaip ir minėjau prieš tai, nedingo tas rašymas, ta prasme jis tebėra ir mes darom užduotis, bet smart lenta tikrai mūsų pamokoje yra naudojama praktiškai kiekvieną pamoką, kiekvieną dieną. Tai tiesiog tokios trumpos išvados, ką aš pastebėjau, kad smart lenta, tai išmanioji lenta, interaktyvi priemonė skatina mokinių motyvaciją mokytis. Tikrai sutelkia dėmesį ir atidumą jų. Tikrai skatina juos įsitraukti į veiklą, pažinti, suprasti, dalintis tą informaciją. Ir labai gerai įgalina svarbiausius žmogaus pojūčius pamokoje, tai yra klausą, regą, lytėjimą. Ir tas mokymas tikrai tampa efektyvesnis. Tai norėčiau pabaigti savo pastebėjimus su tokia Benjamino Franklino citata, ar ne, kad tu man pasakyk ir aš pamiršiu, tu pamokyk mane ir aš, gal aš ir prisiminsiu, ne, bet tu mane įtrauk, leisk man pačiam pabandyti ir aš išmoksiu. Tai tiek, ačiū visiems, tikiuosi buvo naudinga.
Kviečiu visus pasiųsti po reakciją, ar buvo naudinga, ar matėt naudos, kas be abejonės tikriausiai. Ne šiandien reikia klausyti tą klausimą, nes viskas, kuom dalinatės savo pastebėjimais, netgi tyrimų rezultatais, tai yra visiems mums labai naudinga ir įdomu sužinoti. Keletą klausimų yra, bet aš tos klausimus nusiųsiu panelistams ir jie parašys atsakymus. O dabar, dėkojant Rimantei, kviečiame Stanislavą Rusevičienę, kuri yra Šiaulių dainų progimnazijos ir Šiaulių menų mokyklos mokytojas. Ir turbūt štai dėl ko jos pranešimas ir yra apie muzikavimą ir muzikavimą virtualiais muzikos instrumentais. Tai bus labai įdomu sužinoti, kaip jūs tai darote virtualiai savo pamokų metu. Prašom, Rimante. Stanislava, atsiprašau. Taip, ir man reikės garso, tai turbūt čia turiu pažymėti, ar ne? Varne? Taip. Aha. O šitą Optimize for video clip reikia, ar ne? Irgi reikia. Gerai, ačiū. Taip, dabar dalinuosi. Ar matosi? Taip, matosi. Ačiū, tada išdidinu. Tai labai iš tikrųjų įdomus buvo Rimantės pranešimas ir pratęsdama tą temą, kad šiuolaikiniam vaikui tikrai reikia priartinti ugdymą prie jo įprastos veiklos, ar ne, prie mėgiamos veiklos, tai ką jis mėgsta daryti. Tai aišku, žinom, kad be technologijų šiuo metu neapsieinama, tai mes muzikos pamokose, aš atsiprašau, sustabdysiu savo vaizdą tiesiog, kad reikės mums daugiau resursų. Tai muzikos pamokoje mokytojai, aišku, naudoja irgi taip pat ir Edpuzzle, ir Kahoot, ir Quizzes, ir daug kitų įrankių, bet mes turime muzikos pamokoje savo specifinius dalykus, ką iš tikrųjų daugelis mokytojų ir naudoja. Mokinių skaitmeninės kompetencijos muzikos pamokose ugdymas apima visas muzikinės veiklos rūšis. Muzikos kūrimo, muzikavimo, muzikos reiškinių bei kultūrinių kontekstų pažinimą. Muzikuodami ir kurdami muziką, mokiniai mokosi valdyti ne tik realius, bet ir virtualius muzikos instrumentus, kitus muzikavimo bei muzikos kūrimo įrankius. Tai virtualūs muzikos instrumentai, kuriuos aš atradau ir labai pamėgome kartu su mokiniais, tai pirmiausia ugdo skaitmeninę ir kitas kompetencijas, supažindina su gyvų instrumentų analogais ir gali juos pakeisti, išlaisvina kūrybą, skatina ieškoti, pažinti, atrasti, atveria ugdymosi galimybės mokytojui ir mokiniui, didelės galimybės įtraukiajame ugdyme ir puikiai tinka mokymuisi ir muzikavimui grupėse, kaip bebūtų keista. Tai nuo ko pradėti? Virtualių muzikos instrumentų mes turime iš tikrųjų labai daug, jų naudojimas skirtingo sudėtingumo lygių. Taip pat galima muzikuoti ir komponuoti, pasitelkiant skaitmeninės programas bei dirbtinį intelektą. Tai patys paprasčiausi, su kuriais ir pradedame su pradinukais, tai yra virtualus ksilofonas ir virtualūs varpeliai. Paprasti ir labiausiai tinkantis pradėti muzikuoti virtualūs instrumentai. Čia nuotraukose matosi, kaip mokiniai dirba, mokosi, groja, muzikuoja ir taip pat komponuoja patys. Tai vaizdo įrašuose aš panaudojau Dubysos Aukštupio mokyklos mokinius ir jų darbus, nes tuo metu, kai šitos įrašus dariau, dirbau būtent tenais, dabar šiuo metu jau ten nedirbu. Tai iš tikrųjų labai norėjau pademonstruoti.
Ar girdėjosi video garsas? Gerai. Tai, aišku, mes pasitelkę virtualius instrumentus, jų turime, kaip ir sakiau, labai daug. Tai mokiniai ir mokosi ir ritmo, ir melodijos, taip pat atranda ir patys kūrė, ir čia matome dar sudėtingesnės programas, iš tikrųjų yra ir Music from Lab, labai pasaulyje populiari tarp muzikos mokytojų. Na, o mes atradome dar Bongo Cat, tokią programą, kuri pradžioj buvo tik internetinis memas, tačiau vėliau ištobulinta ir kompiuteristai, programuotojai pridėjo įvairių muzikos instrumentų ir dabar Bongo Cat puikiai tinka groti su jaunesniais mokiniais. Pasidalinsiu truputį video, mokiniai patys nufilmavo savo ekranus grodami šią programą ir sumontavome puikų filmuką. Tai yra mokinių kūryba ir iš tikrųjų vaikai labai didžiuojasi savo darbais, todėl tikrai skiria daug laiko ir, manau, kad tai tikrai prisideda prie jų muzikinio ugdymo stipriai. O su vyresniais atradome Dot Piano įrankį, tai kuris skirtas vizualizuoti ir įrašyti ir bendrinti kūrybą žiniatinklyje. Tai yra tikro fortepijono garsai, skirtingi jų tipai. Ir kiekvienas fortepijono garsas sujungtas su atitinkama taškinė vizualizacija. Grojama yra kompiuterio klaviatūra ir iš tikrųjų mokiniams, kurie neturi galimybės pamatyti, prisiliesti prie tikro fortepijono, tas garsas yra labai geras, labai įdomus ir tikrai kai kuriems atveria labai daug kūrybos. Tai dar vieną filmuką trumpai. Taip, ir paskutinis, tai yra šiek tiek kitas fortepijonas, bet taip pat labai
Na ir tiek norėjau pasidalinti. Tai kaip matote, virtualūs instrumentai tikrai prilygsta realiems ir garsas tikrai yra puikus ir mokiniai ir susipažįsta ir kuria patys naudodami ne tikrą fortepijoną, bet virtualų ir dirba su klaviatūra, kompiuterio klaviatūra. Labai Jums ačiū, Stanislava, už tokį kūrybingą pranešimą. Manau, kad bet kurio dalyko mokytojas netgi gali savo pamokoje, ar ne, vienai minutiai netgi sujungti muziką su bet kokiu dalyku. Labai džiugu. Labai galima su kitais dalykais labai, ypač pradinėse klasėse, tikrai labai rekomenduočiau mokytojams išbandyti, panaudoti ir pertraukėlę padaryti tarp kažkokio tai rimto mokslo, nors čia, kaip matot, irgi tikrai nėra paprasta. Taip, labai ačiū, kad dalinatės ir kad esat. Labai dėkui. Ačiū Jums. Na, o dabar kviečiame Dalią Krasauskienę, anglų kalbos mokytoją, kuri irgi jau ne pirmą kartą skaito pranešimą ir yra fanė informacinių technologijų. Labai tuo džiaugiamės ir jis su mumis pasidalins apie skaitmenizaciją, kokius iššūkius ir galimybės ji mato. Ir jie atstovauja Kaišiadorių rajono Kruonio pagrindinę mokyklą ir Kaišiadorių rajono Rumšiškių Baranausko gimnaziją. Prašom, Dalia. Ačiū, Starė. Okay, no screen. What's happening here? Share the screen. I can't, yeah, okay. Okay, is it working now? Yes. Okay, so good afternoon, everyone, and I'm really glad to be the part of this community and to share what I have experienced at school and to learn all together from you. So thanks for this great possibility. So first things, I changed my language from Lithuanian to English instantly. So if there are some Lithuanian words still left, so excuse me then. Why I called my presentation as challenges and opportunities. So we all know that opportunities are limitless, that digital tools and digital programs give to us in class. But what are the challenges? So I will start from my feedback, my reflection, what I've done while preparing for this presentation. I started thinking, so what tools I've been using for, let us say, last few months. So as you see, the number is about 20 maybe, but it's not all yet. So what's the challenge? So how to know which of these are the best ones? Because you will never know which tool students will accept if you never try them. So I've tried all of these, but the fact is that students love changes. They want new things, new tools to discover and new tools to use. So that's why my list is quite big, but today I will focus on 4. I will do very quickly. So the first thing which I love and I want to share with you, it's not new really, it's the Canva program, which it's very popular for designing presentations, for doing animations, illustrations, video clips and presentations, photo clips and postcards and documents. Very useful in all classes, in the classes of all subjects. So I showed on the first picture the possibilities, documents and whiteboard and presentations and cards and so on and so forth. Below you can see a part of my presentations and why and how I use Canva. So mainly for presenting my lesson to my classes, and mainly for the students because they easily forget now to focus on what objectives the class has and what tasks each level of students has to do. So you can see the next
photo of my presentation where I show you how I put these objectives for the class. And one more thing why I love Canva is the possibilities to use YouTube videos and so on. You don't need to open another window to show something. You just simply click on YouTube and you show them. Students love this, and they even ask me from younger classes. The students often come at the end of the class and say, I have finished my exercises. Will you allow me to make Canva for our next lesson? So I let them do that. And what else? I love that students, instead of PowerPoint presentations, they already, some of them started using Canva. So that means they love it. And they love this tool and the possibilities that Canva provides. I think Esmeralda mentioned in her presentation about classroom screen. That's another perfect tool in class because it gives such a lot of possibilities to manage classroom, initiating certain activities like screen tools like clock and time and traffic light and work symbols and text and drawing and QR boxes, code boxes. But I love this tool because it gives possibilities to do everything very quickly. That is to group students or to have teams of students, to set the time for the task allowed, how much time they have to they have to do a task and so on. So here I put on some simple steps, what to do and how to use this classroom screen. You can make class lists. The first step is make class list, but in the previous slide, I showed there was the part that this program is free, but partially, because you are only allowed to make 3 classroom lists. So that's why I say that it's the best tool for primary class teacher, because she only has 1 class. Now, if you want to have more classes, students' names of more classes, you have to pay. The next step is when you want to use the class, this classroom screen in class, you just have to mark the star, which class it will be used for. So you also have to select a background or upload your own photo, which you want to be the background for the classroom. And the third step is use it. Use it for so many possibilities, which you can see here. That is multiple choice questions for students' feedback, then what document, and then showing a video, making groups or teams of students, setting the time, and many, many others. So it's a very simple tool to use, and my students love it, really. I'll pass on now to the one that I love, and my students, especially younger ones, love. So that's Fantastic 3D. While using this tool, you can draw, animate, and narrate your cartoons. It's very easy as playing. And you can simply use the backgrounds and characters in this tool, or draw your own, animate, and tell your own story using audio. And Fantastic records voice and animations. It's a great tool for creating stories using active vocabulary, grammar, especially suitable for younger students. Here I've got, one video. As Vilnius is mentioning, it's 700th anniversary. So we have all kinds of activities in classes to commemorate this event. So one of the tasks the students had to do to draw and act the Vilnius legend and Gediminas dream. So here it is. You can listen and see. Okay. One day Gediminas went hunting and he saw a
Then he went and killed him with a sword. Then he didn't go home, but slept in the woods. Then he had a weird dream that the iron wolf was sitting on a hill and howling. Oh! Gediminas woke up and went to Lizdeka. Then he asked about his dream. Lizdeka told Gediminas that the wolf's iron armor and loud voice meant that a powerful castle would be built on the hill, and that would spread all over the world. So that was it. Yes, and moving on, next tool I want to share with you, it's Slido. So everybody knows maybe this tool. I prefer it more now to Mentimeter, which I used to practice a few years ago. So Slido gives us big possibilities to create feedback for students, feedback questions, either in the word cloud or multiple choice questions or open text. And it's very easy. And Slido provides us with 3 free questions, as Mentimeter gives only two free questions, right? So you engage your attendees and you make everyone feel connected, whether you are in team chat, training, or in class. And great tool for students, feedback using real-time polls in word clouds. So here I show how you started. So first of all, you press on Create Slido. Then you put on the name of Slido, click on Create Slido, choose which kind of poll you want to have, and then you type in the question and give it to your students. I want to talk about a few more programs, but again, as we are quite short of time, so I will only mention a few ones which I use quite a lot in class. So one of them is WordWall, of course, but again, if I want to have the endless possibilities it suggests or it offers to us, I have to pay, because if I don't pay, I only have a few chances to use these tools on WordWall. And another one is Bamboozle, which again is partially free because you can only use it for quizzes, and that's a very nice thing to use in class to practice vocabulary, to practice grammar, and to make the classes more engaging and more motivating. So that's what I wanted to share with you today. Thank you very much. Thank you, Dalia. Thank you for your sharing, for your presentation, and for the things that you are giving us as well. So I would like to say that even we are a little bit further from the program, but just take your time. It's our time. Even if participants, we would like that all the participants stayed up to the end, but anyway, if you need to leave, so you will get the recording, I hope so. But anyway, I would like that all of you shared the things that you got ready to share with us. Okay, so just don't worry. Now we are moving on to Elina Shablinskaya's presentation, who works in Vievio Gymnasium. I don't know, just I started after Dalia talking in English as well. So Elina Šablinskaja pasidalins apie informacinių technologijų įrankių įvairovę, užsienio kalbos, anglų kalbos mokymai. Taigi, manau, kad gerų minčių pasisems ir kitų dalykų mokytojai. Taip, ačiū labai. Labą dieną visiems, esu Vievio gimnazijos anglų kalbos mokytoja, tačiau šiandien pasirašiau kalbėti lietuvių kalbą, bet prisižadau kitą kartą, jeigu bus tokia galimybė, tikrai paruošiu pristatymą anglų kalba. Mano pristatymo tema yra informacinių įrankių įvairovė užsienio kalbos anglų mokymui, tačiau kalbėdama apie įrankius, kuriuos taikau savo pamokų metu,
labai norėčiau pabrėžti, kad jie puikiai tinka ir kitiems mokamiesiems dalykams pristatyti įdomiau, įvairiau bei įtraukiau. Labai norėčiau padėkoti Amerikos ambasadai už galimybę dalyvauti programą Open Media Literacy for Educators, kurios metu ir sužinojau apie šios įrankius, susipažinau su jais ir pradėjau taikyti savo pamokų metu praktiškai. Ir kaip matote, pirmas įrankis, apie kurį kalbėsiu, tai yra Canva. Jau apie jį šiandien buvo užsiminta kelis kartus, na, aš galbūt iš kito kampo kalbėsiu apie šį įrankį. Ir tas įrankis yra skirtas prezentacijų, video medžiagos kūrimui. Šiuo įrankiu yra lengva dalintis ir socialiniuose tinkluose. Galim kurti plakatus, kuriuos aš ir pamėgau kurti šio įrankio pagalba, kas man labai imponuoja, kad tuos plakatus galima atsispausdinti, išsididinti man tinkančių formatų ir jais aš galiu papuošti savo klasę. Tuos plakatus gali kurti ir mokiniai. Ir žinoma, galima nebūtinai ir spausdinti tą plakatą, galima juo dalintis kaip skaidre. Na ir kaip minėjau, šis įrankis leidžia kurti ir interaktyvias pamokas. Ir čia norėčiau pasidalinti savo kurtų plakatų, tema Gym Culture, tai yra tema, kuri aktuali yra jaunimui. Jaunimas tikrai yra susidomėjęs savo išvaizdą ir juolab artėja vasara, ugdymų sezonas, tai labai aktyviai šią temą domėjosi. Tai iš pradžių aš pasirinkau klausimą, čia yra toksai kaip ir žodyno aktyvatorius, matome, yra žodžiai, kurie yra susijęs su tema. Tada yra pokalbis apie tai, kokius raumenis mes stipriname įvairių treniruoklių dėka sporto salėje. Ir tuomet jau pereinam prie potemių, kurias irgi aptarėme. Ir toliau naudojant tą pačią, matote, mind map, rašinį esė planą. Na, toks yra grandininis planas, tai yra tema, iš kurios išsirutuliuoja tokios temos pasvarstymai. Na, prie mind map dar sugrįšiu, o čia būtent tokia priemonė, kurios dėka galima suformuoti vizualų įrankį, pagyvinti pamokai ir pabandyti tą pamoką padaryti kažkaip kitaip, įdomiau, įvairiau. Čia yra dar vienas plakatas, kurį kūriau, bet čia norėjau parodyti tiesiog, kad nebūtina ir kurti tos plakatus pačiam visą laiką, tu gali tiesiog parašyti tau rūpimą klausimą šitoje vietoje ir tuomet, matote, įvairiausių dalykų, įvairiausių tematikų vaizdiniai atsiranda ir tuos vaizdus galima pritaikyti savo pamokose ir tikrai vaikai, kai mato prieš akis priemonę, kuri yra spalvinga, kuri yra akitraukianti, jie tikrai įsitraukia į pamoką, susidomi. Na ir visą laiką galima pasiūlyti jiems sukurti tokią pat priemonę ir atskleisti tam tikrą temą jos pagalba. Toliau man labai patinka icebreaker activity. Tai yra naudinga priemonė būtent pradėti pamokai arba reflektuoti po pamokos, tai mokiniai gali dalintis savo reakcijomis, jie tiesiog parodo, ar jiems patiko, ar nepatiko ir apšilimui prieš pamoką irgi, pavyzdžiui, po atostogų arba po ilgesnės pertraukos, kaip vasaros atostogos susitikus, visai neblogai inicijuoti pokalbį, kažkokį aptarimą ir pasidalinti tokiamis reakcijomis. Mokiniai tikrai noriai įsitraukia į tą veiklą ir džiugiai dalinasi savo jausmais, emocijais. Kita programėlė, apie kurią norėčiau pakalbėti, tai yra Flip3 arba Flip. Apie ją irgi jau buvo šiandien užsiminta. Tai yra video medžiagos kūrimui skirtas įrankis.
Ir juo galima naudotis lavinant kalbėjimo įgūdžius. Tai gali būti tiek temos pasakojimas lietuvių kalba arba fizikos arba biologijos, bet kurio dalyko iš tiesų. Mokiniams yra sukuriama nuoroda, kurią paspaudus atsidaro langas, įsijungia kamerą ar telefoną galima naudoti, mokiniai pakalba ir atsiunčia jums atsakymą, kurį jūs galite įvertinti jums patogiu metu ir tuomet galite reflektuoti. Man ši priemonė padeda dirbant su vaikais nuotoliu arba hibridinių pamokų metu, bei dirbant su uždarais bei psichologinių problemų turinčiais vaikais. Vaikai, kurie bijo atsakyti į tam tikrus klausimus prieš klasę, gali tobulinti savo kalbinius įgūdžius iš namų. O aš patogiu metu galiu tuos atsakymus paklausyti bei reflektuoti toje pačioje aplinkoje. Ir labai man tiko ši priemonė ruošiant 12 klasių mokinius kalbėjimui, nes ne visuomet užtenka laiko pamokose, ypač prieš pat egzaminą. Tad galėjau laisvai pasijungti ir mašinoje, tarkime, paklausyti tų atsakymų ir laukiant savo vaiko iš mokyklos, tai tikrai labai džiaugiuosi atradus šį įrankį. Ir kita priemonė, kaip matote, apie irgi jau šiandien buvo kalbėta, tai yra Pedagogijos, tai yra skaitmeninė priemonė, kurios dėka mokiniai kūrybiškai ir įdomiai gali mokytis visų dalykų. Yra formuojama tokia siena ir užduodamas klausimas ir jų atsakymai yra sudėliojami programos ant taip vadinamos sienos ir jie gali būti pateikiami kūrybiškai, kažkaip įdomiau, vaizdžiau. Na ir kas labiausiai man patinka, kad mokiniai mato vieni kitų atsakymus, jie gali juos panagrinėti, gali įvertinti, įsivertinti, gali pasižiūrėti į savo darbą ir palyginti jį su kitų mokinių darbais ir iš to mokytis, nes dažnai mes atiduodam sąsiuvinį ir vaikas jau nebemato kito vaiko darbo. Čia yra tokia galimybė pasižiūrėti ir kitų darbus. Ir va taip atrodo čia darbeliai. Dar viena priemonė, kurią naudoju, tai yra Ruby Start. Ir tai yra įrankis, kuris padeda sukurti lenteles. Kam reikalingos tos lentelės, tai jos gali būti taikomos vertinimui, užduočių kriterijams surašyti ir netgi iš jų galima formuoti stalo žaidimus arba pokalbiui inicijuoti tinkančius žaidimus. Tai čia pasirinkau tiesiog įvairiausių lentelių, bet panašiai tos lentelės ir atrodo. Dar viena priemonė, tai yra priemonė leidžianti kurti jau ištisą pamoką, vadinasi Peer Deck. Tai ta priemonė kuria kartu su Roblox žaidimo kūrėjais ir tikrai labai vaizdi, labai trauki. Jūs galite sukurti visą interaktyvią pamoką, prie kurios mokiniai jungiasi taipogi kaip pajungtųsi prie kahuto. Jūs tiesiog išsiunčiat kodą, jie prisijungia ir gali atsakinėti, reflektuoti. Jų atsakymai yra grupuojami, galima dalintis video medžiaga, galima atlikti klausimą, galima bet ką tiesiog daryti ir tai yra viskas sudėta į vieną pristatymą. Tai tikrai džiaugiuosi atradusi šią priemonę. Ir dar vienas įrankis, kuris ypač vasaros atostogų belaukiant gali būti naudojamas, kai jau programa išeita ir turite šiek tiek laisvo laiko. Tai čia yra tokia žaidybinė mokymosi priemonė skirta mokyti žodžių. Galima pasimokyti ir matematikos, ir istorijos datų. Tiesiog mokiniai per kokias 5-10 minučių gauna tuos pačius klausimus ir vis turi pateikti juos atsakymus greitai, kad galėtų dalyvauti žaidime.
Ir jiems labai tai patinka, nes realiai jie žaidžia kompiuterinį žaidimą ir tobulina savo kalbinius arba tai gali būti kitų dalykų įgūdžiai. Na ir kaip jau buvo užsiminta, dar naudojuosi MindMap, bet būtent šią programėlę aš naudoju kuriant esė kartu su mokiniais, tai mes apžvelgiam tarkime temą ir sudaryti tam planui, tiesiog sugrupuojam savo mintis, naudodami MindMap programą. Žinom, čia gali būti įvairių būdų tom mintims išdėstyti, tai gali būti ir linijinė diagrama, bet kas yra gerai, kad mokinys nenukrypsta nuo temos ir tą planą dažnai labai sunku yra išgauti iš mokinio, o programėlė kažkaip natūraliai ir labai paprastai tas planas susidėlioja. Na ir norėčiau pabaigti pristatydama savo pamoką. Aš ją netrukus įkelsiu į chatą ir jeigu kas norės, tai galėsit pasinaudoti, kartu įkelsiu ir Gym Culture skaidrę arba plakatą. Tai čia yra pamoka, 45 minučių, čia ir namų darbai yra įkelti, ir video, ir įvairios programėlės naudojamos, tai yra įrankiai naudojami pagyvinti tai pamokai, tai pasidalinsiu neužilgo. Tai ačiū labai už dėmesį ir tikiuosi buvo naudinga. Elena, labai ačiū Jums už pasidalinimą ir už įdomius įrankius, kurie dar ir nebuvo paminėti. Tai tikrai manau, kad po konferencijos daug kas norės ir juos savaime išbandyti. Na, o dabar kviečiame Vytautą Čepėną iš Vilniaus Švento Juozapo mokyklos pasidalinti apie elektronikos pamokas tinkia kartą aplinkoje. Taigi, laba diena visiems. Labą dieną. Šitą nors esu technologijų mokytojas, bet manau, šita programa padės ir ne tik tai technologijų mokytojams, bet tiek pat ir gamtos, ir fizikos, ir IT mokytojams. Taip kad čia matome apie galima jungti tiek elektros, tiek kažkokius reiškinius pasižiūrėti, tiek programuoti. Su kodo, su paprasčiausiu C++ kodu. Taigi, prisijungus prie Tinkercado, mes galime jungti klases. Kaip edukatorius, prisijungus kaip edukatorius, mes galime kurti klases ir sukūrus klases. Mes gauname kodą, kurį padalinus vaikams, kiekvienas gali kurti tam, toje aplinkoje schemas. Visi žinom, kaip, ne visi gal, bet technologijų mokytojai tikrai žino, kad, pavyzdžiui, schemą sujungti nėra taip vaikams išaiškinti, nėra taip paprasta. O šita aplinka tikrai labai, jinai simuliuoja tuos technologijos procesus ir elektros procesus ir, tikrai gali padėti vaikui suvokti, kaip tai viskas vyksta. Mes gauname tokį stalą su pilnais komponentais elektros, elektronikos ir galime tiesiog jungti juos ir išsibandyti. Čia netgi gali būti ir pradinėse klasėse tą pasižiūrėti, kaip tas veikia. Vėliau mes galime Vėliau su vyresniais mes galime kurti jau ir matuotis, pasižiūrėti, kas yra multimetras, išsimatuoti srovę, įtampą ir šitą jungti grandinės, įsiaiškinti, kaip yra lygiagrečiai, kokia nuosekli, kokia mišri grandinė. O vėliau jau mokinantis jau 7-8 klasiai galima apie puslaidininkius galima įsimatuoti ir tuos įsižiūrėti ne tik tai, paprastas įtampas ir srovės, bet ir
bet ir kondensatorius, jų talpas ir pasižiūrėti. Galima nusistatyti, kokias norime talpas ir išsimatuoti ir išsiaiškinti, kodėl veikia šitaip, o ne kitaip. Kodėl viena lemputė, pavyzdžiui, užgesta, o kita ne. Ir tai padeda ne tik tai dėl to, kad kurti virtualiai, bet aš jie kartu integruoju kartu su prieš, pavyzdžiui, pamoką vieną būna apie kondensatorius. Mes vieną kitą pamoką sujungiame pagal schemą, pavyzdžiui, kondensatoriai nuosekliai, o dar sekančią pamoką jau laboratorijoje galime sujungti tuos komponentus konkrečiai. Taigi šitas įrankis tikrai puikiai padeda išsiaiškinti, kodėl veikia kondensatoriai taip, kodėl veikia tranzistoriai šitai, kodėl padeda, kas yra fotorezistorius, pavyzdžiui, kodėl jisai veikia tamsoje lemputės dega, o šviesoje užgesta, kas yra varža, kaip jungti, kad skambėtų, pavyzdžiui, skambutis. O jeigu sujungus toliau, 8 klasėje galima kalbėti ir apie integrinį grandyną, juos jungti ir švyturėlius įvairius, grandinėlės ir įsibandyti, svarbiausia, pirmiausia, įsibandyti šitoj virtualioje aplinkoje, o jau vėliau galima jau ir laboratorijoje su tikrais komponentais. Taigi, yra toks uždavinys, pirmą pasidarome mes virtualiai, įsiaiškinam schemą, pasidarom virtualiai, Tinkercade, kaip tas turėtų būti, o jau dar po kelių pamokų mes galime sujungę, turime rankoje tiesiog veikianti daiktą. Vėliau dar su vėlesniais galima jau kurti ir programuoti taip, kad kažkokius tai žaidimus netgi, žaidimus, kaip jie veikia, aiškintis, kažkaip sudėlioti yra begalė galimybių, taip kad tų komponentų pasirinkimas yra didelis, fantazija beribė ir šita programa tikrai padeda kartu ir tiek, aš manau, ir gamtos mokytojams, ir fizikai, ir taip pat ir technologijų mokytojams. Taigi, Ačiū už tai, tiek ir norėjau pasidalinti. Vyriškus, galima sakyti, žaidimus, kurie skirti ir moterims, ir vyrams. Tai yra puikiai priemonė lygioms galimybėms suteikti visoms lytims. Tai mūsų būtent ir yra toks tikslas, ar ne, mokyti, kad visi turėtų galimybę, priėmimą ir supratimą apie tai. Tai labai ačiū, Vytautai, tikrai, kad pasidalinot. Ir dabar kviečiame Liną Kairiukštienę ir Rūtą Gražulienę iš Vilniaus Gedimino technikos universiteto inžinerijos licėjaus, kurios taip pat pakalbės apie informatikos integravimą su kalbiniu ugdymu. Sveiki, ar girdit mus? Girdim ir matom. Labai smagu, nes iš tikrųjų įvyko mums netyčia, kaip visada technologijos kartais ir paveda, tai mūsų tiesiog atjungia nuo Zoom, tai mes labai susijaudinom, bet ačiū Dievui, gradom išeiti ir vėl prisijungiam. Viskas gerai. Ir labai norim jums papasakoti vis dėlto apie kalbinį ugdymą, kartu draugaujant su technologijomis. Taigi mes visi čia susirinkę matome, kokia vis dėlto įdėta didelė nauda ir jinai praturtina mokinių pasaulį, praturtina mokymosi aplinką ir iš tikrųjų atskleidžia tiek individualius vaiko gebėjimus, tiek išmoko dirbti grupėje ir atskleidžia tai, ką vaikai geba geriausiai. Taigi, iš tikrųjų labai smagu visada pateikti pamoką, pradėti smagiai. Tai vienas iš tokių galimybių, tai pavyzdžiui, daryti dalykų integraciją, taigi matote trupmenas ir reikia vaikams pagal paveikslėlius atpažinti, koks tai slepiasi žodis, pavyzdžiui, lėktuvas, taip. Na ir 1/8, tai vadinasi, mums reikės tik pirmos raidelės, L. Jeigu matome pirmą paveikslėlį, tai katedra mums reikės 2 raidelių, K. Taigi, kokį mes žodį gauname, kad lingvistinių ženklų sistema tai yra kalba.
Na ir noriu parodyti savo STEAM pamoką. Būtent STEAM pamokos pas mus labai populiarios mokykloje, tad norėčiau apie jas ir pakalbėti. Taip, jūs matote klasdodžioje naudojama programėlę, kada vaikai yra suskirstomi į grupės. Ir tema pamokos yra žmogaus kūno dalis. Pamoka vyko kartu integruota su anglų kalbos mokytojomis. Ir būtent problema, kad pas mus dažnai įskrenda į klasę širšės, vasvos ir ką daryti, kai vis dėlto tas lyg ir draugiškas, bet nedraugiškai įkanda vabzdys. Ir reikia gebėti pasakyti, kur man skauda, kokios man pagalbos reikia. Tada būtinai aš turiu mokėti kūno dalis pasakyti tiek angliškai. Kadangi mes esame inžinerijos licėjus, tai vis dėlto visą tai darome ir per konstravimą. Konstruojamas yra žmogus. Mažesni vaikams yra paruoštukai, būtent kortelės, kur klijuoja ir anglišką pavadinimą. Vyresni vaikai, žinoma, galėtų ir rašyti. Tada pakartojame kūno dalis, naudodami išmaniąją lentą. Vaikai suskaičiuoja, kiek vis dėlto teisingai tų kūno dalių įvardino. Ir matote programėlę Mentimeter, kurią naudojame įsivertinimui. Įtvirtinimui kūno dalių WordWall programėlę. Na ir žaidimas, būtent ZIPS, kada yra vaikai turi lietuviškas kalbos dalis ir mokytojas parodęs į vaiką, jisai turi pasakyti tą kūno dalį angliškai. Ir jeigu sako ZIP, iš vienos pusės sakoma angliškai kūno dalis, ZAP iš kitos pusės, o ZIP-ZAP, tada vaikai susikeičia tarpusavyje. Taigi, pokalbis užbaigiamas būtent kaipgi gebėčiau draugui suteikti pagalbą arba kaip galėčiau paskambinti gydytojui ir pranešti tai, ką man skauda, jeigu reikia lietuviškai, o jeigu keliauju užsienio šalyje, tai angliškai. Taip, ir dar viena iš STEAM pamokų būtų taip pat, irgi iškilusi reali problema, mokslo metų pabaiga, 4 klasė, mokiniai nori keliauti, susipažįstame su Vilniaus miestu, prisimename, ką žinome, klausome anglų kalbą istorijos. Vaikų mintis, įtvirtinami žodžiai, prisimenama Vilniaus legenda, vaikai grupėse sudarinėja maršrutus, naudoja Google Maps programą, naršo, ieško, patys sudaro jiems labiausiai patinkantį maršrutą ir aktualiausią maršrutą. Sudarę maršrutus, įsijungia PowerPoint programą, įkelia
paruošia skaidres ir pristato klasiai. Naudodamiesi Mentimeter programa, balsuoja už labiausiai patikusią maršrutą ir išsirenka kelionę. Įsivertina Classroom Stream pagalba. Taigi, pamokose naudojame WordWall programą, kuriame užduotis, kur galite ugdyti savo kalbinį ugdymą. Taip pat naudojamės pačios programos galimybėmis. Bendruomenės ištekliuose labai daug paruoštų užduočių, kuriamis galima naudotis. Galima eiti prie ekrano, galima skirti individualiai, galima skirti grupėmis. Taigi, aš pristatysiu programą Top Worksheet. Iš tikrųjų, man labai smagu su ją kurti interaktyvias užduotis. Tiesiog įsikelti darbalapį galima ir padarytą Canva programą ir tada jį padaryti interaktyvų. Mokiniai atlieka užduotis naudodamiesi telefonais ir planšetėmis. Nereikia jokių prisijungimų, užtenka vaikams pateikti nuorodą, galbūt tą nuorodą įkelti į QR kodą nusiskanuoja ir nukeliauja į pačią užduotį. Būtent Top Worksheetų vaikai gali įvesti teisingą atsakymą, pasirinkti iš kelių variantų teisingą, sujungti rodiklėmis, vilkti, pavyzdžiui, paveikslėlį ir uždėti ant teisingo žodžio, suieškoti žodžius, paklausyti garsą, piešti. Taip pat mokytojas, kurdamas užduotį, gali įdėti filmuką, taip pat įdėti interaktyvias užduotis užkoduotas pagal filmuką, kelti, pavyzdžiui, garsą ir vaikai atlieka klausimo užduotis. Taigi, jūs matote sukurtas užduotis, būtent Top Worksheet programa. Taip pat galima naudotis ir kitų mokytojų pateiktomis užduotimis. Atsiųstus mokinių darbus matome taip. Jeigu pasitikime programa, tai užtenka pasižiūrėti į taškų skaičių. Jeigu norime pasižiūrėti, kur vaikas suklydo, visada galime atsidaryti. Ir taip pat matome, jeigu vaikas atliko tą užduotį 3 kartus, tai visus jo atliktus darbus programa užfiksuoja. Kita programa, kurią naudojamės, yra Pliskers programėlė. Iš tikrųjų patogi tuo, kad vaikams niekur nereikia jungtis, vaikams būna atspausdintos kortelės, jas galime laminuoti ir jiems tai reikia tik sukioti. Užduoties pavyzdys, taip pat galima pasižiūrėti, kaip galima ugdyti kalbinį ugdymą ir kurti įvairias užduotis. Mokytojui reikalingos priemonės, kompiuteris ir mobilusis telefonas ir viskas sinchronizuojasi ir tiek per mobilų įrenginį, tiek per kompiuterį galima matyti pilnas ataskaitas, kiek mokinių jungiasi, kaip atliko, ką atliko, koks teisingas atsakymas. Žodžiu, visos ataskaitos yra tiek mobiliajame įrenginyje, tiek kompiuteryje matomos. Na ir galima žiūrėti klasės mastu ir galima žiūrėti kiekvieno mokinio individualius rezultatus. Ir ekrane matote, kaip atrodo visos klasės rezultatai. Taigi, iš tikrųjų labai susižavėjau programėlę nebaigtiems QR kodams kurti. Vėl pateikiu QR kodas, bet kitaip. Pateikiu tekstą, tada pateikiu klausimus. Vaikai turi surasti teisingą atsakymą. tą teisingą atsakymą suradę, pasižymi skaičiukus ir tuos skaičiukus turi nuspalvinti QR kodą. Ir jeigu jie nuspalvino teisingai, nuskaito QR kodą ir pamato, kas jame buvo užkoduota. Ar paveikslėlis, ar nuorodėlė, ar žaidimas. Iš tikrųjų, mūsų mokykla šiais metais nusprendė daryti pastatų parodą Vilniaus. Matote, pačioje aš dariau, mano klasė darė rotušę ir mes apie tuos pastatus informaciją užkodavome QR kodais. Vyresnieji mokiniai patys rinko informaciją, naudojasi Microsoft Word programa ir ją užkodavo irgi QR kodų.
Dar norėčiau pristatyti labai smagią programėlę My Picture Books. Iš tikrųjų, tiek lietuvių kalbą mokant, tiek anglų galima puikiai panaudoti. Tai knygelės, bet ši programėlė būtent skirta planšetėms. Jūs matote, pavadinimas Lietuvos paukščiai, kas kūrė, apie ką knygelę. Svarbiausia, kad priminti vaikams nepamiršti paspausti mygtuko Save oranžinio, kad knygelė išliktų ir bet kada galima būtų ją koreguoti. Kitas pavyzdys – žiurkėnų ir šuniuko draugystė. Na ir labai graži pabaiga, jie tapo draugais visam gyvenimui. Na, o aš susižavėjau Book Creator programa. Pradėjome nuo Lietuvos raudonosios knygos, mokiniai sistemino informaciją, rinko iš raudonosios knygos tinklalapio, buvo iškelti kriterijai, sukūrė po vieną puslapį, sukėlėm į bendrą knygą. Taip pat mokiniai kūrė pasakojimus ir iš pradžių sugalvojo veikėjus, juos nupaišė, aprašė, vėliau istorijas patalpino būtent į Book Creator programą, o savo veikėjus suanimavo su Sketchmeta Demolab programėle ir suteikė jiems judesius. Na ir va matote, tekstai dideli, vaikai patys kuria, patys surenka ir patys nupiešia bei suanimuoja. Na ir dar norim parodyti dar vieną programėlę, Story Jump. Iš tikrųjų knygelės, labai smagu sudėti veikėjus, galime įgarsinti. Tai vat kitas pavyzdys, Kringelio atostogos, tai iš tikrųjų irgi vaikai Google Maps sukūrė žemėlapius, kūrė taškus, kuriais keliaus, o tada juos sudėjo knygutę ir aprašė. Dar vienas interaktyvus įrankis, iš tikrųjų sunkiai ištarimų pavadinimų, bet labai smagus tuo, kad galima kurti labirintus. Tai iš tikrųjų mokytojui tai reikia surašyti daug žodžių ir sugalvoti, kokia tema jisai kurs tą labirintą. Jeigu turime lietuvių kalbos pamoką ar kažkokią kalbų pamoką, tai vėlgi ko mokytojas siekia, ko jis nori išmokyti. Tai pavyzdys būtų sukuriamas labirintas, čia šiuo atveju buvo noras įtvirtinti žodžius, kurie visuomet rašomi iš didžiosios raidės. Tai vaikai surado tuos žodžius, o toliau turėjo daryti prasmingus sakinius su tais žodžiais, kuriuos užbraukė labirintą. Ir iš tikrųjų galima suvesti labai daug žodžių, galima pakartoti, prikurti įvairių užduočių, diferencijuoti, pakeisti tuos labirintus kitaip. Programa pati kiekvieną kartą vis sugeneruoja su tais pačiais žodžiais skirtingus labirintus. Na ir dar viena smagi programa, tai My Free Bingo Cards. Iš tikrųjų galima žaisti bingo. Programa nemokama, galima sugeneruoti 30 kortelių nemokamai. Tiesiog reikia sugalvoti užduotį ir ją pritaikyti savo pamokos metu. Na ir dar viena programa, norint naudotis ją, reikia susikurti paskyrą, tai yra kvizis. Ir labai panašiai Kahootą, bet mano nuomonė gerokai turtingesnė. Tai galima kurti apklausas, viktorinas, galima iš tikrųjų ugdyti ir tiksliau patikrinti, kaip mokinys perskaito tekstą, kaip jį suvokia. Na, pavyzdžiui, perskaitytų knygų atsiskaitimams aš naudojau, vaikai turėjo atvirus klausimus gavo ir turėjo aprašyti, apie ką yra knyga, kokie pagrindiniai veikėjai. Tai vaikams daug labiau patinka, negu tiesiog rašyti kažkur į popieriaus lapą ir tuo pačiu, aišku, jie mokosi ir tekstą surinkti, ir atpažinti simbolius ir smagiai jiems pavyksta viskas. Taip pat jūs matote, pavyzdžiui, bibliotekoje surinktas užduotis, kurias galima visada pasižiūrėti, pasinagrinėti, patobulinti. Ir kas svarbiausia iš toj programai, tai yra labai išsamei pateikti rezultatai. Tie galima kiekvieno mokinio pažiūrėti rezultatą, nusiųsti tėveliams jų atliktą testą, tie galima pasižiūrėti klasės rezultatus ir tie klausimai, tos užduotis, kuriems jiems kėlė problemų, galima dar kartą užduoti arba sukurti daugiau panašių užduočių. Taigi tai programa ne tik kalbiniam ugdymui, bet ir kitiems mokomiesiems dalykams.
Na ir palinkėsime, improvizuokite ir kurkite, Mokykitės vieni iš kitų nestovėkite nuo šalyje ir nestebėkime, ir ryškitės naujiems darbams. pasidalinkime savo patirtimi su kitais. Ačiū už dėmesį. Dėkojame. Labai džiugu, kad dalinatės ir tiek gražių palinkėjimų palinkėjot. Manau, kad tikrai viskas su kaupu užsipildys, jeigu tik mes, kaip ir mūsų pranešėjai, dalinsimės vieni su kitus. Tai papasakoti iš savo kolegom, kurie nebuvo šioje konferencijoje, pasidalinkit nors viena mintimi idėja ir jau mūsų tas gėris tikrai pasklis. Tai labai jums ačiū. Na, o dabar kviečiame Ireną Visockają iš Vilniaus Karoliniškių gimnazijos ir jinai mums pateiks, taip manome ir galvojame, kad turbūt dar daugiau minčių ir idėjų, kaip panaudoti jau minėtą Rūtos programėlę Bookrate, bet iš tikrųjų tai yra magija, kuri sklinda su šiomis knygomis ir ką su jomis galima padaryti. Tai prašom, Irena. Dėkoju, tai kviečiu visus nukeliauti į magijų pasaulį su Bookrate ir norėčiau padėkoti kolegiams, ankstesniems pranešėjams už tokią įžangą į Bookrate magijos pasaulį. Taigi, manyčiau, kad Bookrate galimai daugam yra žinoma programa, bet žinomi dalykai ir mėgiami dalykai kartais pasimiršta, tai va čia gal kažkam tai bus antras atradimas, kai kam iš tikrųjų tas bus pirmasis susitikimas su Bookrate programėlė. Taigi, savo pranešimo metu atsakysiu į 3 klausimus. Pirmasis klausimas būtų, kas yra Bookrate iš viso. Taip pat atsakysiu į klausimą ir parodysiu, kaip atrodo skaitmeninės knygos, kurios buvo sukurtos su Bookrate. Ir čia pateiksiu pavyzdžius, kurios sukūrė mano mokiniai per vokiečių kalbos pamokas. Ir taip pat šiek tiek pakalbėsiu apie tai, kaip galima sukurti labai paprastai knygą su šią programytę. Taigi, pradedam mes nuo to, kasgi yra Bookrate. Tai jau kolegės šiek tiek papasako, kad tai yra svetainė, įrankis, kuriame yra randasi tas įrankis. Ir čia mes galim sukurti ne tik elektroninės skaitmeninės knygas, bet ir interaktyvias knygas, dėl to, kad į knygą galima įkelti ne tik tai įprastą tekstą, knyga jau kaip ir turi daug teksto, bet galima įkelti ir garso vaizdo įrašus, taip, savo piešinius, savo nuotraukas arba pasirinkti, tarkim, nuotraukas iš interneto. Taigi, Bookrate yra pasiekiama adresu www.bookrate.com ir ši programėlė yra ne tik svetainės pavidalu, bet ir kaip programėlė išmaniesiems telefonams. Tai pavyzdžiui, jeigu mokiniams būtų patogiau naudoti savo mobiliaisiais telefonais, tai jie gali pasirinkti tą antrąjį variantą. Šiaip tai aš linkusi naudoti svetainę, nes pirmiausia, ten galima talpinti iki 40 sukurtų knygų. Ir tarkim, norint sukurti, 25 knygą, nebūtina nieko ištrinti. Tačiau, jeigu mes naudojamės programėlę išmaniajam telefonui, mes būtinai turime ištrinti tą pirmąją knygą, kad galėtumėm kurti antrą. Tai, žodžiu, programėlė galima tik tai matyti vieną knygą ir kurti vieną knygą. O tuo tarpu svetainėje mes galim į tą elektroninę lentyną sudėti visas 40 knygų ir jas, kai norisi ir pakeisti, pridėti puslapių ar kažkiek tai ištrinti. Tai va, dabar nemokamai programėliai svetainėje mes kaip tik ir galim naudotis visom galimybėm, galim įkelti garso medžiagą, vaizdo medžiagą, vizualizacijas įvairias. Ir ribų tikrai nėra, mes galim kurti ne tik
paprastą knygą, kur pasakojama kažkas, tai bet galima kurti ir komiksą, ir šablonai tai leidžia, jau turimi šablonai tai leidžia. Taip. Be to, naudojant nemokamą versiją, nes čia starteris kaip išversta, čia Google vertimas iš anglų kalbos, mes galim bendradarbiauti su kitais mokiniais arba su mokytojais ir, baigus kūrybą galima pasidalinti savo sukurtą knygą su mokiniais per nuorodą, QR nuorodą, tarkim, arba išsaugoti knygą ir atsisiųsti PDF formatu, arba persiųsti kažkam. Bet, pavyzdžiui, aš naudoju nuorodą, kurią siunčiu mokiniams ir, tarkim, jeigu mokinys norėtų rasti tą knygą, jis turi naudotis nuorodą, kitaip jis knygos neras, nei per pavadinimą, nei per, tarkim, kūrėjo vardą pavardę. Taip. Tai dabar jau atėjo eilė kitai skaidriai ir čia aš norėčiau pristatyti jums konkrečius pavyzdžius, konkrečias knygas, elektroninės, interaktyves, kurios buvo sukurtos su Book Creator įrankiu. Tai buvo, tarkim, ši knyga Die besten Rezepte aus Deutschland, Österreich und der Schweiz. Tai jau tikriausiai supratot, kad čia yra receptų knyga ir patalpinti receptai iš Vokietijos, Austrijos, Šveicarijos. Tai čia buvo mūsų su mokiniais pirmasis bandymas, pirmasis Book Creator projektas. Taip, tai jeigu jūs turit galimybę, galit nuskanuoti šį QR kodą ir pasižiūrėti, jau pavartyti puslapius mūsų receptų knygos. Antrasis bandymas ir antrasis projektas buvo kelionių vadovas. Tai kviečiu jūs vėlgi apsilankyti Vokietijoje, apsilankyti Kelne, Berlyne, Münchene, Hamburge, ir pasižvalgyti po šios miestus. Šios elektroninės knygos pagalba, vėlgi QR kodas nuves jūs tinkamą kryptim. Ir tas paskutinis bandymas, kuriuo mes labai didžiuojamės su mokiniais, tai būtų knyga Ideenbuch für selbstgemachte Weihnachtsgeschenke, išvertus į lietuvių kalbą, tai būtų rankų darbo kalėdinių dovanų idėjų knyga. Tai jau viršelis parodo, kad čia mokiniai kūrė savo rankom paprastas, mielas dovanėlės, neišleidžiant labai daug pinigų ir netaupant savo laiko, bet neišleidžiant daug savo pinigų ir kūrė tokias mielas dovanėlės. Tai vėlgi, čia QR kodas, bet aš kviečiu jūs kartu su manim pavartyti tą knygą, tai man dabar reikės uždaryti čia savo ekrano rodymą ir pakviesiu jūs pavartyti elektroninę knygą jau mano paskyroj. Taip, minutėlę, čia šiek tiek laiko užtruks. Taip, ar matot knygą, bent jau jos viršelį? Matot, taip. Tai jūs matote pirmąjį viršelį, paskui pirmajam puslapyje nurodom autorius ir čia autoriai nurodyti būtent mano mokiniai, antrosios A ir antrosios B klasių mokiniai ir pateiktas turinys, kaip tik nuotraukas su dovanėlėm ir nurodom puslapius, kur ką mes rasim iš idėjų, kad galėtumėm tą dovanėlę pasigaminti. Įdomus momentas, kadangi šis projektas vyko per vokiečių kalbos pamokas, mes sugalvojom, kad mes ne tik parašysim tekstą kaip instrukciją, kad galėtų atkurti tas dovanas jau kiti, bet taip pat pateiksim fotoanleitung, tai fotoinstrukcijas, kad tie mokiniai, pavyzdžiui, mano mokinių draugai galėtų pagaminti dovanas netgi nemokant vokiečių kalbos, tai dėl to tos vizualizacijos nuotraukų pavidalų ir taip pat ir Book Creator tą leidžia, mes įkeliam dar video instrukcijas, kad būtų įdomiau. Tai vėlgi video instrukcijas aš iš pradžių įkėliau į savo YouTube kanalą, kad išvengtumėm tokios situacijos, kad pavyzdžiui kažkas negražiai pakomentuoja, aš tų komentarų nemalonių gal ir nebijau,
ar ne? Ir jau iš jo mes įkeldavom į mūsų knygą tą video medžiagą. Tai kaip jūs matot, puslapiai labai skoningai, bent jau mano manymu, paruošti. Tai pavyzdžiui, čia matom šabloną, mokiniai patys pasirinko šabloną, patys nusprendė, kaip mes dėliosime tekstus ir jau nusprendė visi turėjo savo puslapius ir dirbo ties savo puslapiais tos idėjų knygos. Taip, ir, pavyzdžiui, čia yra dovanėlis, kaip pagaminti kalėdinės eglutės papuošimą, kaip vėlgi antras papuošimas irgi, kaip padaryti tokią dovanėlę iš popieriaus savo draugui ir taip pat, eglutė iš sagų buvo irgi pristatyta ir aprašytas kūrybinis tas procesas. Ir gražiausia ir galimai skaniausia idėja buvo sausainiai stiklainėje. Viskas gražiai aprašyta, mano darbas buvo tik tai padėti išsirinkti šablonus, bet jūs matot šitam puslapyje, taip, ir šiek tiek pakoreguoti vokiečių kalbą. Tai tiek. O visą kitą atliko mokiniai ir mes tą knygą pasidovanojom patys savo. Taip, ir taip pat su autorių leidimu aš nusiunčiau nuorodą kitiems mokiniams, savo mokiniams, kad jie galėtų pavartyti tą knygą ir galimai pasisemti naujų idėjų, gal kažkas tai gruodžio mėnesio vidury dar nepasirūpino dovanom, tai kaip tik gal buvo ir naudinga. Taip, ir jūs matot, kad čia 2022 metais sukurta knyga, tai mūsų paskutinis darbas su Book Creator. Kaip mes kūrėm tą knygą, tai iš pradžių norėčiau gal labai greitai vėlgi grįžti į savo prezentaciją, skaidres ir trumpai papasakoti, kaip mes galim prisijunginti tą programėlę. Tai minutėlė vėlgi. Taip, ir taip, tikriausiai jūs jau viską matot. Taip. Matot, ačiū. Tai dar kartelį, matot tikriausiai trumputį tekstą, nelabai trumpą, bet apie knygą, kas buvo padaryta, kokia mintis buvo ir kaip kilo tos idėjos. Ir kaipgi mes prisijaukinam programėlę. Iš pradžių mes užsiregistruojam, sukuriam paskyrą ir čia iš tikrųjų naudotis tą nemokamą paskyrą, nes man jos tikrai užteko, mokiniams irgi jos užteko. Paskui mes spaudžiam New Book, tai turim jau kaip ir galimybę sukurti naują knygą, neištrinant kitų knygų ir renkamės formatą jau pagal savo norą, pagal tai, kokios knygos jums reikia, pavyzdžiui, albumo formato arba paprastos knygos, arba jeigu jūs, tarkim, planuojat kurti su mokiniais komiksus, tai jau iš karto jums pateikiami šablonai, kuriuose jau galima talpinti paveiksliukus ir piešinius. Ir paskui jau prasideda tas kūrybinis procesas, tai 2 mygtukų mums reikia. Pavyzdžiui, to pliuso, kad galėtumėm įkelti kokį nors objektą ir mes galim įkelti ir paveikslėlius, ir nuotraukas padaryti dabar, tarkim, savo kamerą, kompiuterio kamerą arba mobiliojo telefono kamerą. Taip pat galim jau iš karto piešti pieštukais kažką knygoje ir tas bus išsaugota, arba įkelti paprastai tekstą. Ir antras mygtukas mums leidžia redaguoti objektus. Tai tiek iš mano pusės. Ir dar labai atsiprašau, pamiršau paminėti, kad svarbus dalykas, gerom knygom reikia dalintis. Tai kaip mes galim bendradarbiauti ir bendrinti tas knygas, čia mums padės tas mygtukas, mes galime bendrinti nuorodos pagalba ir tada knygą galės pasižiūrėti, pavartyti tik tai tie, kas turi jau tiesioginę tą nuorodą. Ir kaip minėjau, galim išsisaugoti tą knygą PDF formatu ir atsisiųsti arba persiųsti kažkam tai, arba iš karto atsispausdinti.
Tai tiek būtų apie Book Creator ir dėkoju Jums už Jūsų dėmesį. Tiek kūrybiškumui lavinti, tiek problemams spręsti, tiek bendradarbiavimui ugdyti ir daugam kitam, netgi informacijos prezentavimui. Tai tikrai labai ačiū, tikrai naudinga. Ir dabar kviečiam Viktoriją Sedlovskają, kuri taip pat mums dar mus apipils tikriausiai dar daugiau minčių ir idėjų, kaip panaudoti informacinių technologijų priemonės pamokose. Ir Viktorija yra iš Klaipėdos Uostamiesčio progimnazijos, na ir kviečiam Viktoriją. Actually, I work in two schools, in Uostamiesčio progymnasium, it's in Klaipėda, and there is one more in Klaipėda school, it's Jūrų school as well. Okay. So, I participated in Joe Doyle webinars last year, and I was encouraging with different tools, and thank you, Asteria, for participation, for organization such event. I'm very glad, and start to talk about my tool. Of course, then you organize different lessons. There are plenty and huge variety of different tools. And I decided to focus on one, which wasn't mentioned here. Now I try to... Now I need to stop a little bit. Give me some time. Okay, no worries. Okay, now I'm ready. I decided to talk about such a tool like Storyboard Stat. Why I decided to do it? Firstly, now I can't change. Such a strange. The slides are not changing. Now, so is it anything related to sharing? I don't know. Here I can do it, but then I share my screen. I don't understand why, but I can't do it. Such a strange thing. Okay, one more. Okay, could you maybe? Yes, everything is fine now. Yeah. But now I need to. The slides were changing. Yeah? Okay, great. Yes, yeah. Okay, so I decided to focus my presentation on Storyboard That app because right now I'm working my students on creating comic books for the end of our lesson. But what is more, as an English teacher, I could say what with this app you could use teaching not only English but other language as well as other subjects such as geography, history, literature, and so on. This tool is very attractive and very simple. Of course, like other tools, it has its free version and the versions for additional tools which you have to pay, of course. But if you decided to choose and work on free version, what you will receive, you don't need to sign up or log in there, and you receive, I think, more than 1,000 different characters for free version. Why do we use this app? First of all, it's very interactive, very interesting. You could practice not only English, but children practice and create different stories, dialects, and so on.
Of course, as well as visualization as well. This app is very excellent for independent peer work and for group work as well. What more? You could, for example, using this app, you could learn new English words or collocation or idioms, or for example, you could describe different roads or learning different prepositions. What more, this tool gives you opportunity, for example, practicing giving directions. Students could not only create different sentences, but they can put in speech bubbles their directions or their words. What more, this app provides you opportunity to create stories, and not only create stories, but for example, try to retell different stories. So you could use their retelling, their interpretation as well. Here on the screen, you could see one part of a dialogue which a student created preparing for their lessons. What more, you could also create different posters, and now on my screen you could see one student's work. They created a comic book about monster, which I'm going to show you a little bit, which we decided not. Sorry, which I will show you using Book Creator app. Why we decided to work on storyboard app? This app gives you opportunity to develop different competencies. And if, for example, you have already read our bestseller, atnaujintos programos, you know how important to work on it. So this app give you opportunity to develop learning, creativity, communication, collaboration, and so on, and other competencies. Right now, I'm going to change now this screen, and I'd like you to show how do we create some comic books using another app, Book Creator, which was just presented. Now here it is. The task was to choose the legend, then using storyboard that app, children created different scenes, and they tried to make a book with different scenes. I didn't mention and didn't say that if you use free version, it gives you possibility to create 6 different scenes for free. But of course, coming back, you could create other 6 versions. So I think this app is very interactive, and children really enjoy it. So what more does it give us? This app, as I said, very interactive. You could join other subjects as well as history, geography, and so on. What more, you could
you could be very interesting for your students, because our students are very smart and they like different interactive tasks. So why not to ask just to create a dialogue, learn it, but to present it in front of a class using this storyboard that app. Thank you very much for listening. Thank you, Victoria. It was beautiful. The more people present their work, the more I am pleased. So there are so many creative teachers. So I am pretty sure that more of us will be inflicted with and motivated by creating something that's so awarding, I think, and even rewarding. So thank you so much. And now we're inviting Raimonda Zaicienė from Klaipėdos Tauralaukio Pro Gymnasium. I don't know why, but after some presentations in English, I started talking English. Though, Raimonda, maybe you will speak Lithuanian, yeah? Okay. Tai Raimondos pranešimas yra apie mokinių įsitraukimą ir jų įsitraukimą didinantis ir aktyvumą skatinantis LIELA programinės aplinkos įrankiai. Tai, manau, tikriausiai gal ir ne visiems girdėta programinė įranga, tai bus labai įdomu sužinoti. Prašom, Raimonda. Tai sveiki visi, kol aš čia viską surasiu. Tai aš norėjau pasidalinti tokiu projektu, kuriame teko dalyvauti prieš metus. Tai šis projektas buvo parengtas Klaipėdos universiteto ir mokyklų tobulinimo centro, kuris taip ir vadinosi dirbtinis intelektas mokyklose, mokymosi analitika. Tai sutrumpintai mes jį vadinome DIMA. Šito projekto pagimdyta gimė ir svetainė. Tai kam bus įdomu apie šitos projektus dirbtinio intelekto, apie programas, apie išteklius, tai galėsite pasižiūrėti svetainiai. Bet šiaip norėčiau jums truputėlį apie šią programą papasakoti, kadangi, kaip ir Asterija minėjo, tai tokia nauja programa Lietuvoje, kadangi mūsų buvo 10 mokyklų, kurios turėjo galimybę su šia programa dirbti, būtent su LearnLabu, tai jį norėsiu ir pristatyti. Aš į pokalbių lauką įkėliau nuorodą, tai vėliau, kad aš norėsiu truputėlį parodyti galimybės, tai jeigu bus noras, prisijunkite, aš parodysiu kaip ir galėsite sudalyvauti tokioj trumpoj mini pamokėliai, būtent, kad sužinoti, kaip šitie įrankiai veikia. Taigi, mano pranešimas yra mokinių įsitraukimą didinantis ir aktyvumą skatinantis LearnLab programinės aplinkos įrankiai. Tai šita platforma sukurta ir plačiai naudojama Norvegijoje, Švedijoje, Danijoje ir šita platforma didelį dėmesį skiria duomenų apsaugai. Na, nežinau, ar čia pliusas ar minusas, bet prisijungti prie šios platformos mokiniai gali tik su asmeniniais mokykliniais paštais. Na, nebandėme su paprastais vaikai, kadangi nelabai savo gali turėti, mes čia su pradinukais dirbom, tai mokykla sukūrė elektroninius paštus ir vaikai būtent su tais elektroniniais paštais jungiasi prie šitos programos. Man teko vykti į Švediją ir sudalyvauti būtent mokymosi šitoj kūrėjų komandoj, tai labai jau džiaugiuosi to. Tai gal, kadangi jau esu paskutinė ir visi labai pavargo, tai labai trumpai, kad šią programą ir filosofija remiasi mokslininkų Fulan ir Gardner Bandura koncepcijomis. Apie šias koncepcijas galite daugiau paskaityti svetainėje, kuri gimė būtent po šito projekto ir ten būtent apie dirbtinį intelektą, apie jo naudą ir mums visiems ir mokiniams. Tai
kaip jau sakiau, didelis dėmesys skiriamas mokymosi analitikai, kuri remiasi grįžtamuoju ryšiu, mokinių refleksijomis. Visa sukaupta informacija yra pasiekiama platformoje. Ja naudodamasis mokytojas gali analizuoti mokinių mokymosi procesą ir tinkamai planuoti savo veiklą. Taip pat platformoje yra galimybė sudaryti kiekvieno vaiko arba klasės profilį. Gal truputėlį parodysiu, labai vėliau truputėlį parodysiu, kaip tas profilis atrodo, bet kadangi duomenų apsauga, tai negaliu rodyti, nes ten yra vaikų vardai, pavardės, na, kaip ir sakiau, tai yra toks mūsų asmeninis naudojimas. Tai kokios galimybės, ką toje platformoje mokytojas gali padaryti? Taigi, sukurti žodžių debesį, sukurti apklausą, suteikti galimybę mokiniams užduoti klausimus, įterpti vaizdo įrašą, sukurti paveikslėlių debesį, sukurti klausimą įvairių tipų uždarą arba atvirą, sukurti užduotį, kurioje mokiniai gali rikiuoti atsakymus, užduotį, kurioje galima pateikti skirtingus argumentus, užduotį, kurioje mokiniai turėtų susijęti atitinkamus konceptus, arba surinkti arba išdalinti mokinių sukurtas istorijas ar minčių žemėlapius. Tai iš tų įrankių, ką aš dabar paminėjau, ką mokytojas gali padaryti, tai tokią mini pamokėlę jums vėliau pristatysiu, jei norėsit, galėsit ir sudalyvauti, kad truputėlį pajusti dvasią šitos programinės įrangos. Tai šitą programinę įrangą, gal aš iš karto parodysiu, kaip jinai atrodo, yra, kas man čia patinka, čia vienoje vietoje yra viskas, kaip prieš tai kalbėjusios moterys minėjo, kad knygų kūrimas ar ne, kažkokie minčių žemėlapiai ar ne, čia yra viskas vienoje vietoje ir mokiniai tiesiog gali iš vienos vietos vaikščioti kitur ir dirbti įvairiose aplinkose. Tai truputį gal parodysiu, čia yra klasės puslapis, kur, atsiprašau, aš greitai prisijungsiu, nes jau mane turbūt išmetė. Taip, tai klasės profilis, tai čia yra užduotis, kurias aš galiu paskirti, grupės, mano mokiniai, mokinių vardai, pavardės. Na ir truputį minėjau, kad galima pasidaryti klasės profilį, tai galima kiekvienos pamokos pradžioje ar nors jisai suvalgo daug laiko, tai mes čia su mokiniais pačioj pradžioj padarėm. Tai kiekvienas mokinys atsakinėja į klausimus ir, atsiprašau, negaliu vardų rodyti, tai atsižvelgiant į vaikų poreikius ar ne, kokios spalvos ten mažiausiai yra, tai mes būtent pasižiūrėję galim pagal tai ruošti pamokas ar kažkaip kitaip padėti. Kitas, pavyzdžiui, idėjų kūrimas ar net tų debesėlių kūrimas, tai iš tikrųjų irgi labai toks, aš galvau, kad jis labai paprastas, sakykime, siauros krypties, ne? Bet mes naudojam ir matematikai, ir lietuvių kalbai, ir dar visokiem dalykam. Tai, na, pavyzdžiui, aš turiu galimybę pateikti, ką čia greitai parodyti, buvau suradus apie skaičius. Nu, sakykime, Lietuvoje gyvenantis paukščiai. Ir šitas žemėlapis gali būti pildomas visą laiką, iš jo auginami įvairūs dalykai, tai yra ir žemėlapiai, ir garsai įrašyti, ir dokumentai Wordo, ir kas čia dar, paveikslėliai, bet kas gali būti, ir jie taip yra interaktyviai tamposi ir visą kitą, taip su jais gražiai pasidaro. Toliau, kaip jau minėjau, tos istorijos knygos, kūrimas knygų, tai taip pat aš turiu galimybę, pavyzdžiui, pradėti knygą ir tą knygą nusiųsti vaikams ir vaikai tada tą knygą tobulina.
na, sakykime, gal va čia mano sukurta knyga, kurią aš pasidalinau su vaikais ir vaikai tada tą knygą pildo, sakykime, ar ne, čia buvo apie tekstinius uždavinius, mokiniai naudodamisi va šitais įrankiais, kurie yra, ten piešimo, paveikslėlių kėlimo, vaizdo kėlimo, garso įrašo, jie tiesiog pabraukia, pažymė ir kai atlieka visas užduotis, jie gali tą knygą vėl man sugrąžinti, truputį nuotraukose matysite, kaip tos knygos atrodo vienoje vietoje. Ir šitos knygos įsisaugoja, kas dar labai įdomu yra, kad pavyzdžiui, gali būti keli bendraautoriai, kurie tą knygą gali redaguoti. Ir mano vaikai dabar trečiokai, mes pradėjome 2 klasėje šitą programą naudoti, tai dabar jie ruošiasi ir projektams įvairiems ir netgi manęs klausia, ar galim su tą programą, tai labai ją pamėgo ir tikrai plačiai naudoja. Taip, tai va čia truputį klasė kaip atrodo, bet aš gal nesustosiu, nes ten irgi vaikų vardai pavardės, tai čia irgi asmeniniai vaikų profiliai, klasės profilis. Taip, ši programa turi biblioteką, į kurią galima įeiti ir įvairių yra užduočių, kurias galima savaip perdirbti. Yra ir kelios lietuviškos, kadangi daugiausiai anglų kalba, švedų kalba, bet viską galima keisti. Tai šią platformą naudojantis mokytojai gali paskatinti mokinius aktyviai dalyvauti pamokoje, reaguoti bei išsakyti savo mintis, pateikėt atsakymus ir klausimus. Tai kaip atrodo pamoka? Tai dabar čia kaip buvo su mano mokinukais, labai trumpai, nes užduočių truputį daugiau buvo, negu parodysiu. Tai pamoka buvo atimtis iki 1000 ir ką vaikai matė. Tai visų pirma, nusistatėm klasės profilį, labai kažkokių tobulintinų dalykų nebuvo, bet patvirtinti numatėm erdvinius, vizualinius, tarpasmeninius ir kalbinius įgūdžius. Tai pamokos uždavinys buvo, kad dirbdami su LearnLab platformos įrankiu GoLab ir StoryLab, remdamėsi praktiniais pavyzdžiais bei žiniomis, atimsite skaičius iki 1000 peržengiant 10. Tai visų pirma, vaikai pažiūrėjo filmuką, jeigu norėsit pažiūrėti ir jūs, jeigu dalyvausit mano pamokėlėje, tai dar kartą pasikartoja. Jie ekrane matė mano atsiųstą knygą, pradėtą ruošti su tam tikromis užduotimis ir jie tą knygą gali parsisiųsti pas save į savo, sakykime, StoryLab vietą ir jie tenai dirba tam tikrą laiką, mes nusistatome ir vėliau vėlgi jie mato, kad įkelkite savo darbą ir parodykite ir taip maždaug aš labai taip į apačią nevažiuosiu, nes ten vėlgi vaikų pavardės, nes vaikai čia vardus, kur užsirašė, tai jau pavardžių nematysit, bet aš kaip mokytoja matau kiekvieno vaiko vardą ir pavardę, kas būtent tą darbą atliko. Tai va, visos tos knygos sueina pas mane, vaikai turi galimybę dėti laikus, gal čia, nežinau, patiktukus ar ne, skirti žvaigždes už būtent kažkokią knygą. Ir mes tiesiog aš kaip mokytoja galiu kiekvieną knygą atsidaryti, mes galim aptarti, apžiūrėti ir taip toliau. Taip pat man kas labai patinka, tai yra įsivertinimas ir aš labai pradėjau naudoti kad vaikai įsivertintų būtent plačiau. Ta prasme, kad jeigu vaiko paklausai, kaip tau sekėsi ir kažką, jisai sako gerai arba blogai ir taip toliau. Tai iš tikrųjų čia buvo didelis darbas, kad išprašyti ir išklausti kodėl, bet po truputį jau jie gali pasakyti, kas patiko, kas nepatiko, ką pasiūlyti. Tai man labai patinka šitie pasiūlymai, nes jie iš tikrųjų duoda labai daug peno ir ruošimasi kitai pamokai. Tai čia keletą akimirkų, vaikai nusisukė, tai nieko tokio, kaip jie dirba, labai įsitraukia. Tai vienas trūkumas, šita programa yra mokama.
Tai čia pabraukiau kainą, kiek licenzija kainuoja mokiniui per metus. Kadangi mes buvom tos pilotinės mokyklos, tai mes 2 metus gavom licenzijas nemokamai, nežinau, kaip čia bus nuo rudens, bet manau, kad kažkaip gal rasim lėšų tai licenzijai išsipirkti. Bet kas yra džiugu, tai vat šios dienos prezentacija, kurią aš jums rodau, būtent ta GoLab įrankis, jisai yra nemokamas. Tai jo galimybės iš tikrųjų irgi labai yra nemažos. Tai dabar ir kviesiu jūs prisijungti prie mano pamokėlės. Tai į svetainę aš įdėjau, ne į svetainę, į pokalbių lauką įdėjau būtent šitą nuorodą. Tai jeigu rasit, arba galiu dar kartą pakartoti, jeigu kažkur jinai pabėgo. Taip, tai jeigu dabar šitą nuorodą paspaustumėt, atsidarytų jums va šitoks langas. Ir va čia, kur reikia įterpti sesijos kodą, va šitą koduką, jeigu suvestumėt, aš matyčiau, kad jūs va čia jau pas mane prisijungėt. Man rodo vieną žmogų, kadangi aš pati save esu prijungusi ir galiu rodyti jums ir kaip mokinys, ir kaip mokytojas. Ar kažkas bandysis, ar man tiesiog rodyti, kaip mokinys mato, bet būtų įdomiau pabandyti. Va, kažkas jau prisijungia prie mano sesijos, turbūt savo ekrane, dabar galit netgi savo ekrane žiūrėti, nežiūrėti mano. Na, dar porą minutėlių, aš galvoju, kantrybės gal turėsit kažkas pažiūrėti. Tai vat, kol dar jungiasi mano mokinukai, tai noriu pasakyti, kad tas GoLabo įrankis, tai vat kiekvienas prisijungęs gali ruošti interaktyvės užduotis, įkelti savo jau paruoštas užduotis ir su mokiniais naudoti. Dar toks vienas minusas, ką mes pastebėjom dirbdami, kad su planšetiniais kompiuteriais neina dirbti su ta programa, būtent neina tų Story Lab kurti ir nežinom, kaip su to GoLabo yra, bet kai klausiam, kodėl čia taip yra, tai turi būti būtent tie iPadai. Tai su jais veikia arba su paprastais kompiuteriais. Tai gal kas jau prisijungėt, mokinukai mano pažangus, tai sudalyvausim pamokėliai, kas ne, tai ekrane parodysiu, kaip tie mokiniai mato. Tai prisijungę vaikai dabar galite pas save paspausti. Aš paėmiau, kad būtų trumpai ir nereikėtų ilgai žiūrėti. Kas namuose mokinukai, va tie mano 16 mokinukų, galit pas save pasiklausyti. Aš nežinau, kaip čia pasileis man jum visiems paklausyti dainelę. Pasakykit, ar girdisi. Nesikė. Nu, čia tiesiog dainelė yra tokia, kad 4, 5, 7, čia tiesiog būkit atidus dabar, truputėlį būkit atidus, čia užtenka ir pažiūrėti. Gerai, aš stabdysiu. Tai va tie mano mokinukai, kurie namuose yra, tai jie va šitaip mato. Jie irgi gali savo pasileisti ir pasižiūrėti. Čia labai gerai, kad, pavyzdžiui, nuotolinis vyksta. Vaikai gali pažiūrėti savo. Tai darome mes klasėje, tai aš išjungiu tą galimybę jiems žiūrėti, mes žiūrime per interaktyvų ekraną. Tai dabar mokiniai išklausė mano mokinukai. Ir dabar jie turėtų atsakyti į klausimą. Ar ne? Mokinukai mato šitaip klausimą, kokios spalvos buvo gaidžio sparnai. Tai dabar laukiu mokinuko atsakymų. Aš jau grįžtu. Mokinukai rašo. Ir kai mokinukai parašo, tiesiog spaudžia, kad išsiųsti atsakyti. Aha. Na, kol kas mokiniai dar atsakymų nemato ir ne, jeigu žiūrim interaktyvioje lentoje, tai kol nepaspaudžiu šito mygtuko, vaikai nemato atsakymų. Na, pažiūrėkime.
kokie buvo atsakymai. Tai raudoni, mėlynai rausvos, spalvoti, geltoni, nepamenu ir taip toliau. Taip. Keliaujame į kitą klausimą. Taip pat mokinukai mato šitai. Kokios spalvos buvo gaidžio kojos? Tai dabar jau paspauskit, iš galimybių jau pasirinkti, kokios buvo gaidžio kojos. Ir vėlgi aš matau, kad 13 mokinukų mano jau atsakė va čia. Ir pasižiūrim. Galiu procentus pasirinkti, galiu skaičių pasirinkti, čia jau mano noras. Šį kartą pasirinkau procentus. Tai oranžinė, sako, didžioji dalis, tai iš tikrųjų oranžinės ir buvo. Taip, dabar viena iš užduočių yra sugrupuoti. Mokinukai mato šitaip ir gali grupuoti atitinkamus konceptus. Na, pavyzdžiui, gaidys ir gaidys paveikslėlis, ar ne? Teisingai jie pranyksta. Na, pavyzdžiui, viščiukas. Nu, aš dabar nenoriu, kad mano mokinukai gerai, kad toliau nerodyti. Aš čia rinkau apie vištas, bet sakau, matematika yra lietuvių kalba, galim viskam. Ir kadangi labai daug kalbėta ir apie anglų kalbą, tai aš manau, kad puikiai platforma anglų kalbai. Gerai, grįžtu aš prie mokytojo, man jau čia rodo, kaip maniškiai vaikai atsakinėja. Tai man dabar šitas maišusi. Taip. Mokinukai tiesiog pas save mato, kaip ten jiems susigrupuoja teisingai. Taigi, mokinukai, sekanti užduotis jums, mokinukai mato, sugrupuokite paukščius nuo didžiausių iki mažiausių. Taip? Mokinukai. Teisingą atsakymą mokinukai turi tempti viršų. Tai turbūt didžiausias bus gaidys ir toliau višta ir viščiukas. Kada vaikai jau mokinukai padarė šitaip, jie siunčia man užduotėlę ir aš tada pasitikrinu. Šiaip ir mokinukai mato juodai, pas mane, kadangi teisingi, mano visi žali, bet jeigu kažkuris būtų ne savo vietoje, jis būtų raudonas. Tai čia man rašo, kad kažkas suklydo ir ne viskas sužymėjo teisingai. Kita užduotėlė yra mįslė. Tai mokinukai mato taip, ateina bajoras ant 2 kriukių, iš mėsos barzda ir nebespėjau skaityti. Laiką taip pat perskaitimui galima nustatyti. Tai dabar įminti reikia mįslę ir sudėti atsakymą pradžia turėtų būti viršuje. Žodžiu, kas tai galėtų būti? Vėlgi mokinukai čia gali tempti viršų tas raidės, koks čia galėtų būti atsakymas. Na, aš būsiu tas nepažangus mokinukas, kuris neatsakysiu. Na, ir gal irgi greituoju būdu aš pasižiūrėsiu, atsakymas turėjo būti gaidys. Taip, na ir dabar dar atsakykite į klausimus, mielieji mokinukai, kiek raidžių yra paveikslėlyje esančio paukščio pavadinime. Tai mokinukai žiūri ir skaito. Na ir dabar pasirinkit mokinukai, kiek raidžių yra paveikslėlyje esančio paukščio pavadinime. Taip, jau rodo man 10 mokinukų atsakė, 11. Aš galiu visų sulaukti, galiu nelaukti, kaip jau čia man rodyti iš karto atsakymus arba ne. Ir tada matau, kad mano mokinukai 11 visi atsakė teisingai. Taip, sekantis klausimas jau savirefleksija. Tai dabar norėčiau, kad parašytumėt kažką, ką sužinojot, ką panaudosit, nors labai trumpai, ką patarsit, kad maždaug irgi išbandyti tą įrankį. Tai mokinukai rašo taip, na, pavyzdžiui,
mokytis, nu, aš parašysiu bet ką. Tada spaudžia atsakyti, ar ne, tada atsiranda kitą segmentą pasirenka, panaudosiu, sakykime, aš rašau kaip mokinukas, atsakau, pasirenku sekantį segmentą. Nors čia anglų kalba, bet žinokit, vaikai, mano trečiokai ir antroji klasiai kažkaip labai greitai patarsiu mokytis. Bet ką parašau? Mokinukas toks nepažangus. Na ir tada suvaikšto man atsakymai. Aš galiu jungti komentarus, kad jūs galėtumėt net komentuoti. Aš galiu jungti jums, dabar jūs galite pasidžiaugti vieni kitų įrankiais ir atsakymais. Ir ačiū dabar mokinukams, kurie dalyvavo. Na ir iš tikrųjų taip pat noriu protingą mintimi baigti, kad imant prisipildo rieškučios, o duodant širdis. Tai čia mano kontaktai, elektroninis paštas. Tai jeigu kažkas norėsit būtent su to GoLab įrankiu pasimokyti dirbti, vat kaip būtent kurį aš šiandien ir rodžiau savo pristatymą, tai mielai prašom rašyti ir kažkaip kiek galėsiu, tiek pamokysiu būtent nors tą nemokamų įrankių pasinaudoti. Tai ačiū labai uždėmesį, aš dar paskui paskaitysiu jūsų, kadangi viskas man išliko, aš ten vėliau paskaitysiu jūsų atsiliepimus. Dėkoju. Ačiū už kantrybę iš tikrųjų. Labai ačiū Raimonda ir labai ačiū visiems, ypatingai tai tikrai Raimonda, kaip gražiai vainikavote visus pranešimus ir konferencijos pabaigą atvedėte tiesiog mus į tai. Tai iš tikrųjų labai ačiū ir jums visiems ištikimai išlikusiems iki pat pabaigos, nors ir truputėlį daugiau, bet prirašysim jums 1 valandą dar prie konferencijos pažymos. Tai iš tikrųjų labai dėkojom visiems pranešėjams, kurie ir aš manau, kad šitą anksčiau mes konferenciją darydavom, esame darę rudenį, bet labai puikiai pasiteisino idėja padaryti, suorganizuoti ir mokslo metų, nes noriu sakyti, jau beveik pabaigoje, nes mano laikais gegužės 25 būdavo paskutinis skambutis, bet jis čia pat jau tikriausiai po sekmadienio. Tai labai gražus momentas jums visiems parodyti, kas pasiteisino, kas motyvavo jūs, kas sekėsi, kas nelabai sekėsi, bet iš tikrųjų tai yra gražus momentas pamatyti, kai jūs dalinatės tuom iš tikrųjų, kas jau pasiteisino. Ne teorija, ne paprastais kažkokiais dalykais, bet tikrai, kurie veikia jūsų pamokose. Ir taip pat noriu pasakyti, kad nors mes jau 8 metus organizuojam šią pedagogų kvalifikacijos tobulinimo programą, bet Viktorijos pavyzdys rodo, kad jinai dalyvavo praeitais metais, bet po metų laiko išbandyti įrankiai, aš manau, dar didesnius vaisius parodo. Ir visoms žinioms, kad ir idėjoms, kurias šiandien gavote, tikrai jos turi susigulėti, jos turi jums prilipti, jos turi jums patikti. O jeigu patinka mokytojai, tai abejonės tinka ir patinka ir mokiniams. Tai šios visos idėjos, aš manau, kad tikrai įtakoja mokinių pasiekimus. Beveik visi minėjote mokinių motyvacijos pagerėjimą, įtraukti į procesą. Tai mokinius visų lyčių, visokių gabumų tikrai galima įtraukti į mokymosi procesą, kas tikrai įtakoja ir pagerina jų rezultatus. Ir tikrai labai džiaugiamės, kad tikrai dalinatės ir Raimondos tikrai pasinaudosiu Raimondos paskutinės, nes sako, kas paskutinės įstringa akise, tas ilgam išlieka, kad tikrai jūs pasidalinantis gėris, geromis mintimis ir idėjomis tikrai persiduoda visiems ir išliks visų širdise. Ačiū, kad domitės, ačiū, kad esate. Tikimės, kad ir ši konferencija jums patobulino ir pagerino ir būsite dar išmanesnis mokytojas savo klasėje. Na, o tie
kas norėtų giliau pasigilinti į mūsų programos sesijų, webinarų medžiagą, turime visų 10 sesijų įrašus, galite įsigyti už minimalią kainą ir rašyti elektroniniu paštu kalba@viks.lt ir įsigyti, kad ir po vieną įrašą ir dalintis su kolegomis, su mokytojais, taip kad tikrai skatinam, nors vieną idėją pasidalinkit su savo kolegė, su savo kolektyvu, su tuo, kas jūs įkvėpė, kas tikrai jums padės klasėje. Tai labai ačiū, kad buvote, kad esate, na ir būkime kartu šioje bendruomenėje. Labai ačiū, na ir atsisveikinu. Tikiuosi įrašas išliks ir įrašų pasidalinsime su visais dalyviais elektroniniais paštais, bet taip pat bus įrašas ir įkeltas į valstybės institucijų kalbų centro svetainę www.viks.lt. Labai ačiū ir iki kitų malonių susitikimų. Geros ateinančios peržiūrėję šį įrašą ir rugsėjo 1 pamoką ir dalinkimės. Ačiū labai ir iki kitų susitikimų. Gero vakaro. Iki. Ačiū. Labai malonu. Ačiū jums. Ačiū, viso gero. Viso gero, malonu. Ačiū.